Tai va čia yra ta medalio pusė, kurios nemato kiti žmonės. Ir man tikrai pačiai gaila, aš dar nežinau, kaip su tuo elgtis, kad iš tikro rodau tik tai gražiąją pusę. Ir išsivizduoju, kad iš šono atrodo, kad fantastiška. Mano gyvenimas nėra lengvas, jis yra sunkus ir su manim nieks nenorėtų keistis vietom, jeigu jūs žinotumėt, kaip aš gyvenu iš tikro. Kaip dažnai tenka girdėti tokius pasakymus? Nekenti savo darbo, susirask kitą ir pradėk iš naujo, pasirinkai studijuoti ne tą specialybę, tai mesk ir pradėk iš naujo, nepaėjo verslas, nusibrauk ašas ir pradėk iš naujo. Patys to niekad nepatyrę dalina tokius patarimus į kairę į dešinę. Bet iš tiesų, kaip ir su visais svarbiais dalykais gyvenime, lengva pasakyti, ypač jei to pats niekada nedarei, o padaryti tai labai sunku. Baisu ir vėl susimauti, baisu, kad išjuoks, baisu, kad neuždirbsi iš to pinigų. Žinau tai, nes ir pačiam daug kartų teko susimauti. Ir jei atvirai, buvo daugybė dalykų, kurių taip ir nebeišdrįsau pradėti iš naujo. Pradėti iš naujo santykius, studijas, karjerą, verslą ypatingai sunku. Tačiau daugybė žmonių tai padarė ir mes galim iš jų pasisemti žinių, įkvėpimo, motivacijos, galiausiai tikėjimo, kad ir mums gali pavykti. Šios laidos viešnia tai jau rodė vėl ir vėl. Ir šiandien yra įkvėpimo šaltinis daugybėj pradedančių verslininkų, entreprenerių, tų, kas turi idėją ir svajoja ją paversti realybę. Šią moterį savo laidą kviečiau drebančiam rankom. Tiesiog ne to žodžio prasme, nes kviečiau per Instagramą. Žinau, kad ji nedažnai sutinka duoti interviu, todėl negaliu apsakyti, kaip apsidžiaugiau, kuomet ji sutiko atidaryti podcastą Pradėk iš naujo. O pasimokyti iš jos, ko tikrai turim. Šiandien jos prekės ženklų pažymėtą produkciją galima rasti ant bemaž kiekvienos moters kosmetinio stalelio, o kurios dar neturi, apie tai tikrai svajoja. Tačiau vos prieš kelis metus Manila prekės ženklo nebuvo nie kvapo. Beje, šį pokalbį ne tik rasite vaizdo formatu, bet ir galite klausytis jo Spotify pavadinimu Pradėk iš naujo. Kviečiu pasiklausyti mūsų pokalbio su Rūta Merkyte Manila. Labas, Rūta. Labas, Aurimai. Ačiū tau labai, kad atvykai ir sutikai iš tikrųjų sudalyvauti šitoj laidoj kaip na, pati pirmoji viešnia. Man labai didelė garbė, kad aš galiu būti pirmoji viešnia. Aš tai tikrai labai labai žinok, apsidžiaugiu su tuo, kad tu sutikai ir man tikrai nu, tavo istorija yra tokia labai artima ir manau, kad tai auditorijai, kuria yra iš tikrųjų skirta šita laida, irgi tu esi nu, toks labai labai geras pavyzdys. Ir aš noriu trumpai gal pristatyti, kadangi tai yra pirma laida, noriu papasakoti apie ką iš viso. Tai laida vadinasi Pradėk iš naujo. Ir man kasdien tenka susidurti su žmonėm, kurie kaip straglina gyvenimą, kuriem yra sunku, kurie jaučiasi esantis ne savo vietoje. Mm-hmm. Labai dažnai. Aš turiu, tarkim, Audioteka LT tobulėjimo klubas, kur žmonės jungiasi ir tai yra vienas iš klausimų, kurie turi atsakyti, koks yra iššūkis šiandien tavo gyvenime ir beveik visi. Aš noriu pradėti kažką savo, aš nedrįstu, ten kažkokias baimės, jeigu tai paminėti dažniausios baimės yra, aš jau pabandžiau ir man nepavyko ir baisu antrą kartą pradėti, ne? Arba bijau, kad nepavyks man užsimant kažkokią savo veiklą, užsidirbti iš to pinigų, arba bijau, kad nepavyks apskritai rasti, kas man patiktų, nors ir nekenčiu savo to dabartinio darbo. Tai visokios tokios baimės ir aš kiek domėjausi tavim, tu esi nekartą paminėjusi, kad tu esi tokia truputėlį be baimė. Jo, ir patologinė. Patologinė. Ir man labai įdomu, kaip atsiranda tas bebaimiškumas, nes tu nesi pamišusi, kad bijotum taip visko, kad tiesiog darytum kvailus dalykus, bet iš tikrųjų esi ant ribos. Paėdžinu kartais gyventi. Jo, bet turiu menį, kad esi protingai drasi ir man įdomu, vat, kaip atsiranda tas irgi ta drasa. Bet tai irgi tikrai norėsiu pasikalbėti. Vienas iš tokių dalykų, ką iš kart norėčiau adresuoti, tai yra žmonės dažnai žiūrėdami tokias laidas ir klausydami verslininkų, manau, turi tokio nemažai skepticizmo. Kodėl tu norėtum ar dalintis tuo, ką tu atradai, tą savo kelionį ir vat, mes kaip tik dabar prieš laidą pasikalbėjom truputėlį apie mastermindus, ar ne mastermindai, kurie skirti ne pardavimam, ne kontaktų vakaram, kur iš tikrųjų žmonės dalinasi savo kažkokią kelionę, savo patirtim, savo atradimais ir toks gali kilti klausimas, kuris man tikrai prieš 10 metų irgi būtų kilęs tas, kas tau iš to. Tai vat, man įdomu, kodėl tu daliniesi. Jo, kai aš nuvažiavau tą pirmą mastermindą, tai buvo visai nesiniai, birželio mėnesį.
visai atsitiktinai ten papuoliau, tai buvo draugų organizuojamas mastermindas ir mane tiesiog pakvietė, nu, mm-hmm. va, taip va. Ir, kokia dydžia be? Mūsų ten 12 gal buvo. Ir, ta prasme, tie visi žmonės, tokie, nu, ten fantastiškai protingi, belie kiek visko išmano, ten jų verslai, belie kaip praskeilinę palyginus su mano. Aš elementarių dalykų, toks įspūdis nesuprantu, ką jie ten išneka, apie ten visas verslo valdymo sistemas ir ten strategijas ir marketingą ir visa kita. Ir aš tokiom akim, ten viską iš pradžių žiūrėjau pirmam tom dienam, nors tai, ta prasme, nu, draugai, bendramžiai, ten, aišku, dauguma naujų žmonių, bet keletą pažinojau. Ir pasakoja, man siunčia failus, templeitus, žinai, kaip tenais optimizuoti geriau darbą, time managemento visokie tenais išsiliko anveliai, žodžiu, suveikti geriausiai ten dokumentai įmonės valdymams. Viską, tipo, taip, jie man duoda, aš, tipo, nesuprantu, kas čia vyksta per gyvenimą, kas čia atsivėrė dabar kodėl? Per kanalas, jo, kodėl. Ir po to tik tais jau, kai atsipalaidavau, ir po to ir į antrą, ir į trečią, ten mes termainą nuvažiavau per šią vasarą, ir tris iš viso. Supratau visą esmę, apie ką tai yra. Taip, prasme, jau nuo pat pradžių supratau ir pati labai pasinėriau ir stengiausi duoti, kiek galiu iš savo pusės geriausia. Bet ir tada grįžusi į Lietuvą dabar pradėjau mentoriauti, ko anksčiau iki tol nedariau, arba dariau tik labai neoficialiu, o dabar jau taip sąmoningai tą darau ir net va toj Svedbank mentorystės programai dalyvauju ir kitus kelis verslus pakaučinu ir uždavė va Svedbankas tą klausimą, kas jums iš to ir mano studentai irgi klausė, kodėl jūs tą darote, taip, ir taip neturit laiko, ten čia nemokamai dalintis, būtent todėl, kad kai jau užaugi iki tokio lygio, kaip žmogus, kaip entrepreneris, kaip inovatorius ir tu supranti, kad viskas, ta visa informacija, kurią turi, jinai nu praktiškai yra, visą laiką galima aukščiau, geriau, bet iš principo tai jau yra ta vieta, kur man iš to nebėra jokios asmeninės naudos, kad kiti nežinos, nors anksčiau vis tiek ta buvo kažkokia tais baimė, o dabar viskas peršokia tą konkurencijos baimės ribą, supranti, kad viskas yra tik apie autentiškumą ir kad tu gali duoti instrumentus visiems, o padarys labai nedaug kažkas iš tikro kažką, padarys 3% daug dieve, čia nenoriu nieko žiais, bet čia akivaizdi statistika, o tie 3%, kurie padarys, jie padarys visai kitaip, negu aš padariau. Dėl to visiškai nebeliko baimės dalintis ir duoti, ką turiu geriausio, todėl kad aš, jeigu manęs nebūtų ten pakvietę, visiškai iš tokios geros valios, random ten kažkas savanoriškai mato suorganizavo tą mastermindą ir jisai nieko už tai visiškai nepasipelnimo tikslais, tiesiog norėjo suburti žmonės draugus, kad mes vieni kitiem padėtume. Tokia kaip palaikymo tarpusavio sistema. Todėl, kad tikrai, bet kai jau paaugi tokio lygio, nu, sunku yra visuomeniai, pasidaro sunku bendrauti ir su draugai šiek tiek, nes temos jau kitokios yra ir pasiunti vienišas. Tai iš tikro šitie vat mastermindai yra nuostabi galimybė žmonėm, verslininkam, kurie nu, va, turi tą patologinį asmeninio augimo ir tobulėjimo poreikį, kaip ir aš jį turiu. Jis tiesiog yra, aš nieko negaliu su to padaryti ir aš nusprendžiau nebekovoti. Aš tiesiog važiuosiu iki galo, kiek man aukštai bus lemta jau kilti, tiek ir kilsiu. Ir man reikia tokio nu, tokio pačio traibo. Ir galbūt taip nukenčia kažkokie ten asmeniai dalykai dėl to, bet jo, esmė yra, tu daliniesi, nes supranti, kad viskas, man tos informacijos laikymas visiškai nėra prasmingas, plus tas momentas, kad man kažkas davė ir man šitie pusę metų buvo eksponentė moralinė augimo, tokia, vidinis visiškai lūžis, kas aš buvau prieš tai ir kas esu dabar, tai viskas, o viskas realiai nuo tos vienos žinutės ir atsitiko, kad pakvietė atvažiuoti. Nes jeigu nebūčiau aš tenais nuvykus ir visko sužinojus, ką žinau dabar, tai yra labai labai daug dalykų, pradedant biohackingu, nežinau, Ora Ringas, visos knygos, coacherė nereali, kurią irgi parekomendavo, keli nauji verslo kontraktai vykę, išėjimas į Amerikos rinką, viskas yra per šito žmonės ir svarbiausia ta mindsetą, kurį man parodė, kaip reikia auninti verslą iš tikro, aš iki tol buvau toks, žinai, operator technician, kaip verslas man yra, nina, o ne aš tipo verslą ir man parodė labai, labai gražią lentelę, kur yra nuostabioje knygoje Roadless Stupid, kurią būtinai reikės turėti kažkada audiotekoj. Jeigu reikės, aš būsiu iniciatorė ir ambasadorė. Ir šia dabar kaip tik klausau. Be, Roadless Stupid. Labai gerai. Tai va, tai ta lentelė gal jau nežinau tik kurio minui tenais puslapį, bet žodžiu verslo tos stadijos. Tu iš pradžių būni, kai pradedi kažką, tai daryti savo, tai tu būni artistas, realiai. Taip. Iš meilės ir tavo motyvas yra aistra, tau fainai daryti, tu negalvoji apie outcome, esmė yra pasitenkinimas. Tada, kai pradeda aukti, jeigu jau nu, yra market fitas ar ne, žmonės jau pradeda domėtis, tada tu tampi
tuo technician, operatorium, ta prasme, kad tu valdai, atrodo, kad tu valdai procesus, iš tikrųjų procesai valdo tave, bet esmė, kad reikia dirbti nuo ryto iki vakaro ir valdyti visus tos žmonės, kurie yra teamas, yra komanda, bet dar vis negali atiduoti dieną, naktį, vis tiek tenais nemiegi. Tai va čia yra ta sunkioji verslo stadija, kurios dauguma iš tikrųjų verslininkų ir niekados iš jos neišeina arba pasiduoda, nes tai yra tikrai sunku, bet reikia. Nu čia ta mėsmalė žiūri, kai tu... Nu, turi, vat, tiesiog, turi 80 darbuotojų ir turi su kiekvienu asmeniškai dylinti. Nu, ir aš, vat, praktiškai visus šitos penki, nu, pirmus du metus buvau ta artistė, ten tai. Pati, žinai, gamindavau, ten makalodavau ir džiaugdavosi, po to užkniso tas gaminimas, perėjau jau tokio, reiškia, executive lygmenį. Bet realiai, visą šitą laikotarpį, tris metus, tai buvo, kad dieną naktį, žiemą vasarą, žinai, apie tai galvoji, dirbi, pats dirbi ir viską darai, ką gali geriausiai, nes atseit kiti geriau negali, negu aš pati, ar ne? Aš tai gal truputėlį nutrauksiu, aš norėčiau gal šiek tiek vėliau dar grįžti prie šitų klausimų, būtent apie tai, kai jau yra tas visas verslo augimas, bet norėčiau šiek tiek grįžti gal atgal net ir po tavo praeitį, jeigu galima truputėlį pasikapstyti ir šiek tiek geriau suprasti, na, kaip tu apskritai ten atsidūrei, nes jeigu prisiminus tavo istoriją, tai iš tikrųjų studijavai mediciną. Ne. Ir čia buvo toks tikrai didžiulis ir keistas tavo gyvenimo kelio vingis, kai tu pabaigiai 6 metus studijas, tada dar pradėjai rezidentūrą ir staiga sugalvojai, kad darysi kažką visai kito. Papasako, kas ten atsitiko, tiesiog kaip tau taip susišvietė, kad tu galėjai į verslą. Ką tu apskritai galvojai tuo metu apie verslą, tarkim, kai pradėjai medicinos studijas, ar buvo bent minčių, kad tu kažkada kažką tokio darytum? Tai esminis momentas, jau iš karto nušokant į tą vat lūžio momentą, buvo tas, kad dabar žmonės mane mato kaip verslininkė, sėkminga ar ne. Aš tai, kai tą dariau, kai pradėjau, tai mano visiškai nebuvo tikslas būti verslininkė. Mano tikslas buvo kažkur virinti greičiau už tos medicinos ir turėti legit pasiteisinimą, kur aš esu, kad aš nesu medicinoj. Nu, tokį tarsi tai buvo visiškai iš tokios, kaip pasakyti, priedangos ir bėdos. Aišku, aš tą dariau, man patiko ir planas tikrai buvo pabandyti, praskeilinti, aš kitos kremus jau 7 metus iki medicinos metimo buvau dariusi. Bet visiems atrodo dabar jau žiūrint iš mano perspektyvos, kad aš čia labai protingai atsisėdau, gerai apgalvojau visus už ir prieš, susidėliojau tobulą strategiją ir pradėjau vykdyti tą strategiją ir viskas dėl to taip eksponentiškai išaugo. Nu, nieko panašaus, tai buvo tiesiog... Aš save žinau, kad aš ilgai negaliu bimbinėti. Tai išėjus iš vieno dalyko, pailsėjus, ten nežinau, mėnesį gal kokį atsigavus, aš tikrai taip ar taip būčiau pradėjus kažką tais veikti. Tai dar reikia nepamiršti, kad aš tame tarpe, kai jau išėjau tik tais iš medicinos ir dar nebuvau, taip, Manila taip buvom jau su verslo partneriu Vytautu pradėjau tenais tą svetai nekurti, bet dar taip ne visai rimtai. Buvo vasara, aš vandenlenčių parke dirbau instruktorė tiesiog ir porą mėnesių tenais labai fainai instruktorė, aš vis tiek negalėjau nieko neveikti, man būtinai reikėjo veikti. Ir tai nebuvo pinigų klausimas, kad ten reikėjo, nes santaupų per tos du darbo metus rezidentūroje buvau susikaupus, nes kai iš vien dirbi neturi kur leisti pinigų, tai visiškai bent tiek dėkinga tam laikotarpiu esu. Tai va, tai jokio tokio aiškaus plano nebuvo, reikėjo tiesiog kažkaip suktis, žinai. Ir kadangi tie kremai visą laiką buvo mano mylimiausias hobis ir kūrybos išraiška, ir aš nebūčiau to niekados ir pradėjus daryti rimčiau, kaip tai buvo 7 metai tenais draugam ir tetuliam ir mamos draugiam. Reiškia, pardavinėjama taip greičiausiai ir būtų tęsiasi toliau, bet atsirado Vytautas, mano gyvenime iš dangaus tiesiog nukrito ir sako, pabandom padaryti. Nu, sako, aš noriu tau padėti. Jis iš vis neturėjo jokių intencijų į tą verslą ir irgi taip kaip aš. Tiesiog sako, fainas projektas, kodėlgi žmonėm neparodžius, kad, ką mes galim padaryti. O Vytautas yra labai toks patriotas, labai mylintis tėvynę. Tai sako, lietuviškas produktas, reikia žmonėm parodyti, kokiu geru gali būti lietuviškų produktų. Tai va tokia intencija iš jo pusės buvo. Jisai turėjo knowledge, kaip su tom svetainėm tenais, elektroniniam parduotuvėm dirbti, moka Google CEO ir visokių tenais kitokių dalykų. O aš mokėjau kurti, tai mes tokie, nu, tarsi du skirtingi poliai, viens kitą papildantis, bet, nu, toks tarsi viskas taip susidėliojo, kad nu, negalima nedaryti. Nors, sakau, tokios vidinės intencijos, kad dabar sėdam ir darom čia verslą ir tampam dideliais verslininkais, nu, nebuvo pas mane. O per kiek laiko priėmė sprendimą, vat, eiti į partnerystę su Vytautu?
Jo, šiek tiek buvo baisu, atvirai pasakysiu, nes aš iš viso esu laisvas paukštis labai gyvenime, man su bet kuo suartėti yra labai sudėtingas dalykas, taip iš tikro suartėti, žinai. Ir, bet Vytautas toks labai, labai gražiai, švelniai, niekados nepušindamas manęs, taip, jisai visą laiką sakydavo, aš tau padėsiu, aš sakau, aš neturiu kaip su tavimu atsiskaityti, nereikia karmos taškais atsiskaitysim, jisai tokiu švelniu aproučiu visą tą darė, kad Ir tenais pradžioj jisai man tą įmonę padėjo atsidaryti, aš viską iš pradžių ant savęs, visus pirmus metus viskas, visi, kaip sakant, kiaušiniai buvo mano krepšelėje. Tik po to jau, kai jau supratau, kad tai yra didelis pasitikėjimas ir didelė vertybė turėti tokią partnerystę, jau aš tada tik su juo pasidalinau. Jisai gyvenime nekėlė jokių klausimų, jokių pretenzijų, nieko mes pirmus metus praktiškai nemokamai dirbom, net nesimokėm atlygimų, nes nebuvo iš ko. Taip, žinoma. Ir tiesiog jis visą tą darė iš tikėjimo ir meilės ir vat, Mane turbūt įmanoma tik taip ir prisijaukinti, kai visiškai all in, nekvestionuoja nieko, tiesiog būni šalia ir švelniai neįrodinėdamas kažkaip. Bet nebuvo tas, kad sprendimas akimirksnių priimė, ne? Tiesiog iš tikrųjų reikėjo laiko. Reikėjo ir tikro gal čia ta graži vyriška energija suveikė, sakau, jisai taip viską jisai darė apgaubinčiai ir aš taip saugi su juo jutausi tame verslo vingiuose, nes ašgi nieko nežinojau. Tada aš net nežinau, kaip reikia atsidaryti įmonę, ta prasme, kad reikia eiti į registrų centrų puslapį registruoti kažką, man tai buvo baisiausias atrodo įvykis. Jis viską ten tas techninis dalykus tvarkė, darė ir... Labai gerai yra kartais nežinotų dalykų, ne, kaip pradė daryti, nes labai, na, jeigu įlendi visas detalės, kiek yra detalių, vien įmonę tą pačią įregistruoti, žinai, ir ten pradėti visus užsukti procesus. Bet nereikia gąsdinti būsimų verslininkų, kaip sakant, viskas paprašiau ir taip, negu taip, atrodo, taip. Padarai vieną kartą, viskas, daugiau nereikia nieko daryti. Taip. O visą laiką atsiras, kas padės, jeigu iš tikro norėsit atsidaryti, tai va. Gerai, dabar pagrįžkim dar truputėlį anksčiau, į kiek tu norės, nežinau, pasidalinti man tiesiog įdomu, nes visada, vat ką ir tu paminėjai apie mastermindus kalbėdama, kad dažnai žmonės, nu, kaip labai kabinasi ant tų, žinai, tipsų, nu, ieško tarsi, vat ką čia tą padaryti, nu, kaip čia, kaip savo dieną pradėti, tokie, nu, ir... Nors tu tipsų iš tikrųjų realiai mažai kas pritaiko, kai nėra už to kažkokio, mano manimu, už kiekvieno to tipso iš tikrųjų gili istorija, kažkam, kam pasiteisino ir motyvuoti kitą, pasinaudoti tuo yra labai sunku, dažniausiai mes patys juos atrandam ir kai atrandam, tada jie tikrai veikia. Man atrodo, kad daug svarbesnis dalykas yra tos nuostatos vidinės, su kuriuo mes gyvenam ir jos aišku nėra fiksuotos, jos keičiasi, bet labai lietai. Tai man įdomu, Vat grįžtant į tavo, nežinau, galbūt netgi vaikystę, su kokiam nuostatom, kaip tave tėvai iš viso augino? Tu buvai laisva mergaitė, ar tokia buvai, nu, kur tėvai labai griežtas ribas nubrėždavo? Mhm. Papasko. Ir su kokiam nuostatom apie verslą? Vat... Mhm. Jo, aš niekados nesu iš tikrųjų aš kalbėjusi apie savo šeimą ir vaikystę. Esu iš visiškai standartinės vidutiniškos lietuviškos, šiek tiek probleminės šeimos iš tikrųjų. Mhm. Esu trečias vaikas šeimoje ir manau, kad tai galbūt yra esminis mano gyvenimo momentas, kuris nulėmė, kad aš esu tokia, kokia esu dabar. Nes turėti vyresnį brolį ir sesę, kurie visą laiką pirmesni, jiems pirmenybė ten visom prasmėm ir norisi jiems įtikti ir visiems įrodyti visą laiką, kad esi aš irgi verta čia būti ir aš irgi noriu eiti į tą gimtadienį su jais ir taip toliau. Tai jo, mano gyvenimas buvo nuolatinė kova dėl būvio. Ir šiaip, kai esi trečias vaikas šeimoje, labai myliu savo tėvus, jie padarė tikrai viską geriausia, ką galėjo. Bet tokia, kaip sakant, augau šiek tiek pati, šiek tiek augino brolį su sesė, nu, kaip sakė, jau tas trečias vaikas, tai tenais pamiršo kažkada ten mane kažkur. Žiūrėjau, tikrai ne, daug labai samoningumo tame auginime nebuvo ir tikrai nekaltinu dėl to savo tėvų, nes buvo tokie laikai. Bet jo, tokia ta vaikystė, tokia, kaip sakant, nebuvau ten užpopinta princesytė, tai jokių... O tėvai buvo verslus ar ne? Ne, mano tėvai visiškai valstybinius standartinius darbus dirbo, mano tėtis dabar turi savo... verslą žuvies auginimo įmonę. Aha. Tokia neaugančia, pavadinkim taip. Tai, kaip sakant, verslininkų gislelės pas mus nėra giminiai, niekur, nei gydytoje nebuvo jokio giminiai, nei verslininkų iš tikro mokslo žmonės pakankamai, nes mano tėtis tai šiaip fizikas ir lazeristas ir jeigu ten netam tikri gyvenimo įvykiai, sąjūdžiai, tai jisai dabar manau, kad būtų tas, kuris sukūrė tą lazerį. Pasaulyje pirmas, nes tikrai, bet ten tai mastermindas žmogus, bet jo, šiek tiek jo gyvenimas kitą linkmę pasuko.
O iš vaikystės tu atsimeni kažką, nu, vat, kalbant apie tą tavo drąsą, žinai, kur tu tiesiog, kaip sakai, nieko nebijai. Ar buvo vat, atsimeni momentą, kai, nežinau, paskutinį kartą kažko labai bijoji ir kur po to galbūt įvyko kažkoks tai lūžis ir po to nusprendė, kad, nu, ne, viskas. Lūžio niekados nebuvo, nes aš niekados nieko nebijojau. O niekados nieko nebijojau dėl labai iškaus, manau, kad pavyzdžio, vat, irgi bandžiau galvot, kas čia galėjo įvykti gyvenime, tai... Įvykio nebuvo todėl, kad vėlgi grįžtant prie to tėčio, tai jis yra adrenalino fanatikas dar iki šiol, jam yra 60 metų žmogų, jisai kiekvieną dieną gali nugyventi taip, kad tarsi jinai būtų paskutinė ir jisai taip gyvena savo dienas visiškai netausodamas savo, nu tikrai, jisai kaip katinas, nežinau, kiek gyvybių tik tais gyvenime galėtų turėti dar, nes jau visas tikrai tikrai išnaudojas. Tiesiog jisai be baimės ir matyt kažkokia genetika vienas dalykas, kitas dalykas, nežinau, brolis, sesė, tai normalus žmonės, kaip aš sakau, jie santūrus ir nedaro ten kažkokių nesąmonių tokių, kaip aš, nu, ta prasme, pakankamai jie turi sveiką tą baimės tokį suvokimą apie gyvenimą. Aha. O aš ir genetiškai gavau šitą dovaną, net nežinau, kaip pasakyti, nes iš tikrųjų pakankamai sunku gyventi, atrodo labai faina, bet tiesiog aš jaučiuosi nenormali, nes man tikrai nebaisu, man nebaisu greitis, man nebaisu, jeigu mane dabar išmestų ten, nežinau, į kažkokio miesto gatvę, be pinigų, be nieko, aš puikiai susitvarkyčiau, labai greitų, žinai, metu, nu, tipo, aš nežinau, aš mirties nebijau. O tai tau teko, pavyzdžiui, kalbėti, tarkim, viešai ir, nu, nežinau, taip susinepatoginti, kad, nu, tiesiog atsistoji ir nu, nusišnekini, nežinau, nerandi žodžių ir netenka, ne? Ne, netenka. Man kuo daugiau viešiau, tik duokit man kalbėti ir kad kuo daugiau žmonių klausytum. Kaipas. Tai va. Taip. Bet anksčiau bijojau viešo kalbėjimo, aš, aišku, žinai, irgi praktika. Buvo, ne, viena iš pavyzdžių. Jo. Bet kalbant apie tai, tai vis tik vaikai mokosi iš pavyzdžio, iš tėvų pavyzdžio, kaip iš tėvų elgsenos, o ne iš tai, ką ten tėvai šneka ir tai čia visi savai, nu dabar mes suprantam, ne visi supranta tokius dalykus, bet jo. Tai tiesiog aš mačiau tą tėtį ir tą mamą, kuri paskui visur jį bandydavo spėti ir niekados nespėdavo, nes nėra įmanoma, žinai, ir, bet prisitaikė ir irgi visame tame chaose gyveno, nes mūsų gyvenimas literaliai buvo chaosas, kraustimaisi, daug labai keliavom, ta prasme, slidinėti ten ant 7 metų pastato mane ant juodos trasos tėvas ir pats nuvažiuoja. Nu ir daryk, ką nori. Ta prasme, va taip va, buvo. Ir kaip ir labai neatsakinga, labai nenormalu, bet ačiū jam už tai, kad jis taip darė, nes jeigu ne tai, tai šiandieną šiandien nesėdėčiau. Nes būtent tas bebaimiškumas ir atvedė mane į šitą tašką. Tai va, tai iš to pavyzdžio, kad tai yra norma, tau pateikia kažkokį visiškai kaip ir nenormalų stereotipiškai dalyką kaip norma ir tu priemi tai kaip norma iš vaikystės ir po to, kai pamatai žmogų, kuris bijo į vandenį šokti nuo metro aukščio tiltelio, ar nuo 2 metrų, ar nuo 5, ir visi bijo nuo 5 šokti, o aš nebijau ir tada galvoju, nu jo, čia su manimi tik tai. Kažkas su manimi. Yeah. Tai va tokia ta istorija. Bet vis tiek tikriausiai susiduri su žmonėm, kurie vat, mentoriaudama, ne, arba kalbėdama su žmonėm, kurie bijo. Ne, ir ką tu vat, pasakytum tokiam žmogui, nežinau, kuris, nežinau, galbūt, pavyzdžiui, elementariausiai dirba kažkokį samdomą darbą, kuris jam nepatinka ir bijo kažką daryti su to. Nu, baimės įvairios, ne, bijo, kad neužsidirbs pakankamai pinigų, kad nepavyks išlaikyti šeimos, nežinau, kad nebesusiras kitą darbą, jeigu šitas nepaeis, ką tu vat, rekomenduotum žmonėms tokiam baimėm? Tai pasakysiu taip, tai čia yra jo vienas iš dažniausių klausimų, ką aš iš visų savo mokinių išgirstu ir šiaip žmonių, kaip jo nebijoti, pradėti, bet aš šitoje vietoje esu toks agresorius, žinai, tai prasme, man tas klausimas, tarsi visi ieško stebuklingos formulės. Tiesiog imi ir darai, nustok overthinking, ta prasme, kaip tu tikėsi gyvenime kažką tais naujo susikurti, jeigu tu prisistikinęs prie kažkokių senų dalykų. Aišku, kad bus sunku, aišku, kad skaudės, aišku, kad visaip gali būti. Bet ir tame, apie tai yra gyvenimas. Jisai yra tam skirtas, kad mes viską bandytumėm, viską testuotumėm. Blogiau nebus. Man bet taisyklė, kokia gyvenime labai pasiteisino. Viskas, kas vyko, tai buvo turbulencijos, buvo sunku ir dabar kažkokie vat, sunkus ten sprendimai priimti. Jie nėra patogus, bet viskas visą laiką tik geriau būna. Yra tokia graži kiniečių patarlė, pokyčių metų nelinkėk net savo priešų. Nes iš tikrųjų pokyčiai skauda, nekomfortas, bet žmogus
Komforto zonai labai labai sąmoningi žmonės mokosi, labai sąmoningi. Visi kiti mokosi ne komforto zonai, arba dar už ne komforto zonai yra paniko zona. Va ten tai mokosi visi labai labai greitai. Bet tai ta paniko zona yra, va kai išeini iš karjeros po 8 metų, kur jau gyvenimas turėjo būti tik tais toks ir ta prasme jau gydytojos karjera, čia net neįmanoma suvokimas, kad būtų galima mesti. Aš atsimenu, kai buvau gal antram kokiam kurse, išgirdau ten istoriją apie kažkokią merginą, kuri penktam gal medicinos kursą ir šeštam metė ir išėjo kažką ten visai kitą dirbti. Ir aš atsimenu savo reakciją, kas jai negerai, tai ta prasme, čia neįmanoma, čia visiškai žmogus nučiuodžias. Nu tai va, man pasirodo, po 8 metų galima mesti, žinai, ir ta prasme, taip džiaugtis gyvenimu tą padarius. Tikrai. Ar bent kartą pasigailėjai? Niekados, jo, tik tais, bet tam yra iš tikro priežastis. Šiaip iš principo, kaip ir, žinai, daug tikrai labai sudėta buvo meilės ir tikrai labai vyliausi, kad viskas bus gerai, labai norėjau dirbti gydytoje, padėti žmonėm, taip norėjau save realizuoti, tai skaudus tas momentas, kad iš tos pusės negalėjau to padaryti, bet visa ta medicinos mokslai, tai jie išspaudė iš manęs maksimumą. Aš niekur kitur taip gerai nebūčiau savęs išpušinus, žinai, visom prasmėm. Intelektualinis, emocinis intelektas, socialinis, ta prasme, kitur man būtų buvę komforto zona. O ten visą laiką buvo, iš tikrųjų, žiauri ne komforto zona, bet tai mane nuolat vertė kiekvieną dieną mokytis, tobulėti visom prasmėm. Tiesiog išspaudė maksimumą. Kitur nežinau, kur būtų išspaudė taip gerai. Daug. Tai kaip visgi priimė sprendimą tą padaryti po 8 metų mesti? Tiek įdėta. Kas nulėmė? Kas buvo tas, nežinau, ar tai buvo ilgai galvotas sprendimas, ar tiesiog akimirksnį apsisprendėjai? Nu, nesu dar jo tiek išpratėjus, kad akimirksnį priimčiau tokius sprendimus. Visi, kai apskritai gyvenime gerai yra, ko išmokau, tai priimti sprendimą ir dar tada duot pauzę, pagalvoti, ta prasme, kai tai yra svarbus sprendimas, tai tikrai negalima daryti spontaninį, nes galima prisidirbti labai. Kaip viskas nutiko, tai pirmi rezidentūros metai po studijų baigimo buvo labai faini, todėl kad tu gauni ten tą gydytojo štampą ir eini ir štampuoji visur. Ir jau tiesi buvo pasaulio valdovas. Nu, tikrai, ta didybės manija ir tas dopaminas pakankamai ilgai tenais velka. Nesvarbu, kad ta rezidentūra jau tokia sunki ir neįdomi, bet dar neįdomi. O vat antri metai būtent jau man taip nutiko, kad pradėjo mane demotyvuoti, nes... Nežinau, prieš tai atlikau per vasarą jo iki antrų metų ciklą santariškų reanimacijoje pirmoji, tai yra esminis ligoninės skyrius, ar ne, ten atvažiuoja jau ir 3% išgyvens, 30% koma, 30% išvažiuoja į skyrius pasveikę. Tai ten yra visiškas, žinai, adrenalino, žodžiu, skyrius kupinas. Ir to pačiu jis yra labai prasmingas, nes tu supranti, kad nuo sekundžių tikslumų atlikta kažkokia intervencija ar reakcija tavo gali išsaugoti žmogaus gyvybę. Ir aš ten 5 mėnesius, mums priklauso pagal rezidentūros programą, tai 5 mėnesius atlikinėjau tą rezidentūrą ir man tai buvo labai ypatingas laikas, nes aš esu greita, aš esu reaktyvi, labai man tinka tokie dalykai ir neskaitant to, kad tai nebuvo mano profilis, nes aš pulmonologiją studijavau, bet tiesiog pulmonologai turi daug reanimacijos turėti, nes mes tuo pačiu šiek tiek ir reanimatologai tampam, nes reikia intubuoti, mokėti. Tai, pulmonologija čia plaučia, ar ne? Plaučia lygos, aha. Tai tiesiog buvo labai labai įdomus ciklas, buvo labai sunkus, nes daug tikrai reikėjo dirbti, labai nerealūs žmonės dirbantis tenais, tokie visiškai komitinė, ta prasme, intelekto tenais, 3000 ten kaip šneka, nes tikrai reikia viską žinoti apie visas organų sistemas, ten, sakau, reanimacija jau kas dirba, tai yra wow, tikrai. Ir aš ten tokio akim žiūrėdavau tenais tos gydytojus, į tos konsiliumus vesdavom ir ta prasme, labai jaučiausi ir prasmingai reikalinga, neskaitant to, kad aš buvau pašonės žmogus, man visą laiką būdavo darbo ir jeigu darbas gerai pavykdavo mums ten visiems tą žmogų atgaivinti ir išsaugoti, tai visi susėsdavom ir pasidžiaugdavom ir netgi tokiai kaip aš, kuri realiai pagalbinė vos nedarbuotoja ten ir padėkodavo tie gydytojai. Nu tokia prasmė, žinai, toks buvo gyvastis kiekvieną dieną, sunku tikrai labai buvo, nes anksti darbą vėlai išeidavom, bet toksai gyvastis. Nu ir po to perėjau, pasibaigėte 5 mėnesiai, natūralu, į kitą skyrių dirbti, atlikti tos rezidentūros praktikos, kaip čia pavadinti.
ir patekau kažkokį tais baisiai nuobodų skyrių, kur ant manęs tenais rėkdavo, nes sakau, tie gydytojai, jie nu, išvargia gyvenime nuo visko ir jie tikrai emocinio intelekto jau tenais pas mažai ką rasta, kad jaunesnis kolega, kad jis yra žmogus ir kad nereikia ant jo rėkti ir jo ten su purvais, žinai, vartyti. Nu jo, bet ta sistema tokia, jinai yra supuvus, žinai, ir nežinau, ar kada nors pasitaisys, bet tikiuosi, kad pagerės, bet sunku yra medicino išlikti morališkai ir aš tokia atrodau labai čia, žinai, stipri, kieta, iš tikrųjų aš esu labai jautrus žmogus. Ir man vienas, kitas, trečias pasakymas, aprėkimas ir kažkoks užtrigerinimas, kad kaip tu gali nežinoti šitų dalykų. Toks, žinai, pavyzdžiui, pasakė man, taip yra skyriaus vedėjas, yra pasakęs, kaip tu trečio, kaip trečio kurso studentė tavo žinių lygis, o tu gi rezidentė, ta prasme, kaip tu iš vis čia dirbi šitoje vietoje, jeigu tu net nežinai tokių elementarių dalykų. Ir ta prasme, tu suprendi, kad tave laiko visiškai buku durneliu, kad aš nežinojau kažkokio, nu taip, gal ten reikėjo žinoti, bet nu, tiesiog kažkur gyvenime prasileidau matyti, kad kažkokio dalyko nežinojau. Bet taip, nu, labai jautriai reaguoju, todėl, kad tada išeini namo ir galvoju, kad esi visiškas turnelis, nevykėlis ir iš vis nevertas gyventi, nes nežinojau ten kažkokio rodiklio reikšmės, kiek turi būti supranti normos ribos, ką galima tiesiog per sekundę pasigūglinti. Taip. Ir tai vienas, kitas, trečias toks atvejis, ta savivertė vis krito, ruduo, žiema Lietuvoje, šalta, dirbi non-stop, neįdomu tą darbą. Jokio asmeninio gyvenimo, svorio dėl 10 kilų priaugau, nes nespėjai niekur, dar iš kitoj ligoninėj dirbau. Pusantro etato iš viso dirbau, nes reikėdavo prisidurti kažkur, nes, žinai, rezidento atlyginimas 305 eurų ir alga 305 eurų. Ir čia keistom valandom dar tikriausiai, ne? Jo, ir plus budėjimai. Jo. Dar naktiniai budėjimai, 40 valandų per mėnesį papildomų naktinių budėjimų, neapmokamų. Ir dar tada papildomas darbas kito ligoninės reikia dasidurti, nes esi suaugęs žmogus, kuris nori bent jau kambarį namuotis, aš nekalbu apie butą. Nu ir visas šitas tempas ir privertė mane, kai vakarais jau gulėdavau lovą ir iš streso nebegalėdavau užmėgti, iš tikrųjų susimastyti. Čia taip aš noriu gyventi, čia aš taip mokiausi ir dirbau dėl to, kad turėčiau tokį gyvenimą, kaip dabar turiu. Nu toks vidinis pas mane visą laiką buvo, kad nu, aš verta daugiau šiek tiek negu tai. Tegul šitą darbą daro kažkas, kas tikrai nori daryti, bet aš matyt pakankamai, nepakankamai stipriai noriu jį daryti, kad sutikčiau su tokiam, nu tikrai nežmoniškom sąlygom. Tai sakau, bet keišiausia, aš nei lepinta gyvenime, nei ką ir esu pripratus prie sunkaus darbo, aš dirbu nuo 14 metų ir pati save išlaikau nuo 14 metų. Tai čia dabar, bet tikrai ne tie dalykai, kad aš kažkokie susireikšminus buvau. Tiesiog vidinis toksai, nu tipo, manęs nereikia, čia nevertina mano talento, galvoja, kad aš esu niekam tikus, bet aš iš tikrųjų medicinoje, jeigu atvirai, tai ir buvau tokia vidutiniška, pavadinkim. Galbūt su laiku greičiausiai būčiau prasimušus, nes šiaip turiu tą polinkį mokslai, gilinimas, įdomėjimas, bet tuo metu tame sąstate skerspivėje tokia vidutiniokė, žinai, buvau. Ir man tas mediocrate gyvenimas, nu, nežinau, greičiausiai ne visai mano, aš mėgstu kraštutinumus. Arba... Norisi ieškoti tada, kur tu galėtum būti geresnė. Ne? Jo, kur jo. Savo visą tą vidinį potencialą, kurio yra, norisi kažkaip realizuoti kitaip, norėjusi tada. Nu ir vertė, filosofiniai tokie klausimai retoriniai pradėjo kilti, ar čianais turi būti. Tai gal pusę metų jie man taip kilo, tenais sukosi. Okay. Ir tada, va, vėlgi, prasmės ieškojimas, taip toliau, reikia keliauti kažkur tai į Aziją, žinai, pakeliauti vienai, pasižiūrėti, gal atsirasta prasmė. Ir aš labai seniai jau norėjau tą Aziją nuvažiuoti, dar niekados nebuvau nuvažiavus, o visi jau ten draugai, jau ten po Tailandus ir Balius visokius skraidydavo, ir aš sugalvojau, kad reikia važiuoti man. Ir taip nusprendžiau, kad važiuosiu ilgam, bus antro mėnesio. O rezidentas, jisai, nu, kadangi yra škudoras, jisai tikrai negali atostogauti ilgai, nes, nu, jisai turi dirbti visus metus, nesvarbu, kad jam priklauso tas pats kiekis atostogų, pagal darbo kodeksą, kaip prastam darbuotojui. Ir aš dar buvau sukaupus daugiau tų atostogų, bet žodžiu, kadangi pas antro mėnesio, dar porą savaičių neapmokamų pasiėmiau, žinai. Ir kai išvažiavau, reiškia, keliauti per tris šalis į Kiniją, į Vietnamą ir Filipinus. Ir jo, išvažiavau ir taip atsimenu, kai nešiau prašymą tom atostogom, vadovui nunešiau ir taip žiūri mane įtartinai, maždaug važiuok. Ir aš tada nesupratau, bet kai grįžau, supratau, ką jis turėjo omenyje. Nes realiai aš padariau labai didelį akibrokštą, taip ilgam išvažiuodama, palikdama darbo kitiem kolegom, taip neatsakingai, žodžiu, pasižiūrėdama, kad čianais... Jo, per tą pusantro mėnesio man tikrai atsiverė čakros, nes aš viena visiškai išvažiavau backpackinti ir tiesiog keliavau, nežinau, gal 4000 km įvairiom transporto priemonėm
keliavau, susipažinau su nuostabiai žmonėm, visur viską tenais išbandžiau, nu tikrai labai faina ir daug labai su savim laiko leidau, daug skaičiau ir atėjo jau tas suvokimas, kad nu, kažką reikia keisti iš esmės. Na arba ir grįžau ir ant manęs buvo dar labiau užsisėdę, kaip ir sakau, dar labiau pradėjo engti ir visaip iš manęs šaipytis, krauti belė kiek darbų, kitos, sakykime, rezidentės ten turėdavo po vieną ar pusantros palatos, tai aš ten tris palatas turiu, tai yra vos net 20 ligonių, kas reiškia, kad tu ateisi iš ryto, išeisi tik vakare. Nu va taip, at kažkaip tais ir aš, jo, tikrai, jeigu muša, tai myli, galbūt čia tas pasakymas, bet tada taip neatrodė ir aš tikrai pavargau, palūžau ir... Jo, jau kai pradėjau prigauti save, kad darbe apsiverkinėjau pastoviai, nu, nu, tipo, tai nebegali tęstis ilgiau. Tai buvo po to, kai tu grįžai? Jo, aš grįžau kokį kovą, o jau priėmiau sprendimą išėti birželį. Tai dar šiek tiek reikėjo okay. man pasikankinti. O kokie va dar suvokimai tau buvo po šitos kelionės? Nu, vat, nes įsivaizduoju tikrai pervargimas, ar nelabai džiulis buvo ir toks aiškus, kad, nu, aš nenoriu taip gyventi, ne? Toks atrodė turbūt, kad švaistai realiai savo gyvenimą. Mm-hmm. Kas dar buvo? Nu, tai visų pirma, kadangi pati kelionė buvo labai smagi, daug įvykių, pažinčių, gero oro, skanaus maisto ir atsigavimas visiškas. Ta prasme, pamačiau, kiek daug mes gyvendami ir užsisukę į savo tenais tą gyvenimą, tą iliuziją kiekvienos dienos ir susireikšminę tame savo gyvenime, kiek daug mes prarandame pamatyti pasaulio ir galimybių. Nesakau, ta prasme, nu, tas pasaulis yra labai platus ir jisai nuostabus ir tu bet kur nuvažiavęs. Susisukė šiek tiek savo moralinį lizdelį, tu gali atrasti jau naujų veiklų, naujų draugų, nu, ta prasme, susikuri naują galimybę, tu gauni va, pradedi iš naujo, žinai, kiekvienoje vietoje, ir aišku, kelionės, nu, tam ir skirtos, kad tu iškeliauji, pabūni, pasidžiaugi, grįžti atgal ir vertini dar kartą, ką turi, ir vėl tada nori važiuoti, bet vis tik tais, aš tada supratau, kad aš noriu keliauti gyvenime, aš tokia esu dinamiška, man tai teikia džiaugsmo, aš noriu pažinti kitas kultūras, aš noriu pažinti kitus žmones, man labai patinka, aš netikiu, kad ten geriausias draugas turi būti 20 metų, tenais vienas ir viską apie tave žinot, nieko panašaus. Geriausias draugas gali būti tą patį vakarą sutiktas žmogus, su kuriuo tu labai nuoširdžiai ir fainai pasikalbėsi apie gyvenimą. Pamatyti, iš tikrųjų, nu, labai svarbu yra plėsti tą pasaulėžiūrą, nes mes lietuviai nuostabų žmonės, nuostabi tauta, bet kartais tokio siauro mąstymo iš tikrųjų tiek nematė to pasaulio ir viską per savo prizmę taip žiūri ir kitas įklausai ir net neturėjau ką pasakyti, nesupranti, kad čia praktiškai beviltiškas reikalas, žinai. Tai tau vienas iš norų, kuris atsirado, jeigu aš teisingai suprantu, keliaujant tiesiog, tu supratai, kad tai prasminga ir nu, tarsi tada tu nori gyventi gyvenimo būdą, atrasti tokią, ne, kuris tau leistų iš tikrųjų daugiau to patirti, daugiau pakeliauti. Taip. Ypač medicinai supratai, kad tu negali sau leisti to visiškai. Tai vienas iš tų motyvų tikrai tas buvo, jo labiau, kad aš sakau, su šeima mes pripratę kiekvieną žiemą važiuodavom slidinėt, kiekvieną vasarą su mašina sėsdavom ir ten kažkur irgi po Europą keliaudavom. Aš esu pratus keliauti ir būtent tų lagaminų toks mano gyvenimo būdas iš principo yra. Man sunku būti vienoje vietoje ilgesnį laiką. Ir matyti jau tą intuityviai ir jutau. Ir vat, supratau, kad būnant medicinoje šito dalyko negalėsiu. O dabar gali sau leisti šitai? Galiu ir leidžiu labai daug, ir vat, kai leidi labai daug, tada automatiškai daug mažiau ir norisi, žinai. Iš kitos pusės dabar jau tas darbas toksai, kad keliauti reikia, kad ir kaip nuskambės irgi pižoniškai galbūt kai kam, bet jo, keliavimas praktiškai darbas tampa. Todėl, kad ir važiuoji ir visokias parodas, važiuoji su kontraktoriais susitikti, važiuoji naujų projektų pradėti, tie patys mastermindai. Nežinau, mano vasara tikriausiai kažkam galėjo pasirodyti kaip iš vien kelionės, tik tais ir vakarėliai. Ta prasme, aš tiek daug dirbus, kaip per šitos paskutinius pusę metų, tai neatsimenu savęs. Todėl, kad tas darbas kitoks, viskas, aš nebesu ten, sakau, tas technician, kur, tipo, žinai, sėdi ir pildo Excel'io lentelės. Mano darbas yra strateguoti, naviguoti ir galvoti, kaip geriausiai padaryti, priimti geriausią sprendimą. Kaip, žinai, Warren Buffett, jo darbas, jisai visus metus nieko nedirba, sportuoja, žaidžia golfą, medituoja, skaito knygas ir priema vieną gerą sprendimą. Taip. Kuris lemia, kad jisai yra aukščiausiai on top pasaulyje, žinai. Tai, nežinau, noriu dabar taip gyventi, mokytis. Jo, čia, žinai, prieš šiek tiek anksčiau tu sakėjai, kad, nu, tarsi
žmonės turėtų, nu, kaip ir savaime suprantama turėtų būti, kad kai kažką pradi keisti, vat, kai kažką naujo darai, kai auga verslas, kad, nu, kad bus sunkumų, kad bus dalykų, kuriuos reikia spręsti. Ir nu, man atrodo, kad tai iš tikrųjų reikia žmonėm pakartoti, dar kartelį priminti, kad nu, bus tų situacijų ir vat, tikrai, žinai, žiūri, jeigu tavo storius, tarkim, Instagram'e ir kartais atrodo, kad tu tenai, žinai, vien tik tai linksminėsi ir kad tai nėra darbas, bet aš tikiu, kad ir dabar tau vis tiek būna tikrai tokių momentų, kai tu pavargsti nuo to, kai tu bent jau fiziškai tikrai pavargsti, nes tai yra nuolatinis darbas, tik tai galbūt prasmė yra žymiai didesnė tada atsiradusi. Nu, bet kaip tu iš tikrųjų jauti, ar tau, nu, ar buvo toks, kad kai tu perėjai visiškai kitokią rolę, ne, tu tapai verslininkė, ten tavo verslas auga ir dabar, nu, gyvenimas lengvas ir gražus ir... Tai va čia yra ta medalio pusė, kurios nemato kiti žmonės. Ir man tikrai pačiai gaila, aš dar nežinau, kaip su tuo elgtis, kad iš tikro rodau tik tai gražiąją pusę. Ir išsivizuoju, kad iš šono atrodo, kad fantastiška. Mano gyvenimas nėra lengvas, jis yra sunkus ir su manim nieks nenorėtų keistis vietom, jeigu jūs žinotumėt, kaip aš gyvenu iš tikro. Ta prasme, tai, ką jūs matote dabar, taip, aišku, aš iš visų jėgų kiekvieną dieną stengiuosi nugyventi geriausią savo versiją. Ar ne? Aš skiriu sau daug laiko rytais, aš ten kvepuoju, medituoju, sportuoju, bet aš tą darau. Patikėkite ne dėl to, kad aš turiu labai daug laiko ir man labai faina. Aš tą darau, kad aš išgyvenčiau. Ja. Niekas nemato tos dalies kaip nemiga, kad tenais normaliai mėnesį jau negaliu išsimiegoti, o paskutinius metus iš viso nerviniai sutrikimai visokie būna nerimas. Niekas nežino, kad pusantrų metų pas terapeutę vaikštau. Ta prasme, niekas nenorėtų tikrai keisti su manim vietomis, jeigu pamatytų, kad koks tai yra stresovas ir sunkus darbas už viso tos socialinės medijos, kurią, nu, įtraukia tą socialinę mediją ir gaunasi, kad tu irgi visi rodo savo tobuliausias pusės. Ir tai, aš irgi tą darau, pripažįstu ir galvoju, kaip tą reikia pakeisti, ruošiuosi morališkai, manau, kažkas per laiką pasikeis, nes iš tikrųjų yra nesąmonė. Aš pati pasimoviau ant to, reiškia, ant tos adatos sėdau, kad visi labai gražus, visi labai geri toj socialiniai erdvėjo, aš kažkokia, tai stuprasme, vėlgi tie, mano savivertė net nėra labai aukšta, nors atrodo, kad aš čia labai protinga ir pati savo faina, nu ne, ta prasme, aš esu žmogus ir streglinu ir turiu krūvą problemų. Be viso to, kad okei, man gerai sekasi verslas, tai ačiū Dievui, bent vieną turiu dalyką, kuris sekasi tikrai gerai, žinai. Tai... Čia tikrai tokia, nes aš vat, irgi noriu pasidalinti vieną dalyką, kuris nu, man atrodo labai svarbus, o būtent ką tu pasakei, žinai, susijęs to su socialinė medija, tai na, aš paskutiniu metu per šiuos vat, turbūt pusantrų metų labai daug dalinuosi pažeidžiamumo tema. Aš ne apie tai kalbu, apie tai, kas yra empatija, pažeidžiamumas ir tai be abejo siejo su Brené Brown kursu, kuris man pačiam tai buvo didžiulė tema, aš atsivėriau pats sau, supratau, kiek daug visko slėpiau nuo savęs ir aš apie tai daug kalbu ir natūraliai žmonės kaip ir pradėjo į mane šiek tiek žiūrėti kaip į tokį žmogų, su kurio galima pasikalbėti ir tiesiog susisiekė kažkas, kas yra labai sunkioj situacijoje šiandien ir apie tai kalbasi. Ir aš pradėjau pastebėti tokią labai įdomią tendenciją, kad tie patys žmonės, kurie man rašo savo, man šiandien žiauriai sunku, ten mane paliko galbūt, aš ten, nežinau, tikrai labai daug visokiausių istorijų prisiklausiau. Ir tas pats žmogus tą pačią dieną Instagramą įsikelia nuotrauką, kur tu pasižiūri tą nuotrauką ir atrodo, kad nu, jo gyvenimas šviesus švyti tiesiog ir aš suprantu, dėl ko jis tai daro, nes jis tarsi irgi nori prie visų tų kitų Bilonginti. Gražių nuotraukų jo sakyt, vat, ir mano gyvenime yra kažkas gražaus ir jis dėjo tą nuotrauką, bet tada, kai tu pažiūri to kito žmogus akimis ir bandai pamatyti, kaip matysi pasaulį tas, kuris tiesiog ateina į Instagramą arba į Facebooką ir bando suprasti, kuo žmonės gyvena, tai atrodys, aš čia skęstu šūdę, bet vis pas visus kitus, jie viskas taip nuostabu. Ir yra tokia velnio mašina užsukta ir sakau, mes visi taip esame ją įtraukti ir aš irgi esu įtraukta, nes realiai tikrai, ta prasme, tas gyvenimas, dabar viskas jau tikrai neblogai susitvarkė, bet prieš metus aš išgyvenau žiaurų depresijos epizodą su nerimo priepoliais ir aš realiai ne, norėjau gyventi, bet visokių minčių, žinai, buvo pradėję kilti, nors atrodė iš šono, kad, ta prasme, va, kaip visą laiką, tai ir tikrai ir pagaunu save iki šiol, nu, kodėl reikia ten rodyti tik tais tos blizgučius, bet negaliu paaiškinti to socialinės medijos fenomeno, tikrai. Kodėl, aš nežinau, kodėl aš taip darau. Bet aš tave irgi suprantu, aš esu ne kartą pagalvojęs, nu, tikrai irgi būna tokių situacijų, kai galvoju, nu, vat, aš dabar esu labai blogoje situacijoje ir tikrai, nu, kažkaip atrodo nesąžininga tai slėpti nuo pasaulio, bet negali pasidaryti, negali sakyti, aš šiandien sėdžiu, verkiu ir bandau kažkaip save susirinkti. Taip, ir tai yra daug čia labai kompleksinis, manau, dalykas, tai yra, žinai, mus mokė, ten viešumoje nerodik ten savo emocijų, o dabar dar ta viešuma tokia keista, tipo internetinė ar ne.
Šiaip, kad tipo, ir taip jautiesi kaip lopas, ir jeigu dar pasirodysi kaip lopas viešai, tai iš viso būsi lopas, nes visi kiti tobulėjo. O paradoksas iš tikrųjų tame, kad tie visi tobulėji, jie labiausiai ir kenčia. Nes iš tikrųjų, jeigu nekenti, tu iš vis net nekeli nieko, nes tau nereikia niekam nieko įrodinėti. Ir tu nes nesiviešini, bet šitą irgi dalyką supratau, kažkaip pajutau netgi per save, nes taip, aš daug viešinu visko, bet paskutiniu metu tikrai mažiau, nes man automatiškai nebekyla noras tą daryti, nebekyla noras aš įsijungus visus savo ten notifikationus, nieko mane praktiškai paskambinti man ar kažkaip su manim susisiekti neįmanoma, kol aš pati nepaimu telefoną į rankas, todėl kad nebenoriu, kad mane distraktintų. Pradėjau daug labiau saugoti savo privatumą ir savo asmeninį gyvenimą, žinai. Ir tie mano postai, taip, aš tenais postinu viską, bet didžioji dauguma jų yra su giliais ir prasmingais tekstais, kurie tikiu, kad kažkam sukirbina širdį ir galbūt žmogus kažkaip susimasto, žinai. Bet jo, palygint su to, kaip anksčiau ten non-stop, žinai, virtinė kažkokia tais nuostabau savo gyvenimo, bet viskas yra tik tais todėl, kad tipo, nu, prieš save jautiesi labai prastai ir nori gauti tų laikų iš išorės, žinai, įvertinimo kreditų. Kažkokia patvirtinimo, tikrai savivertė, bandyt pasikelti, susigražinti kažkaip. Ir tai yra, bet vienas iš baisiausių iš tikrųjų dalykų, ką darome mes visi nesąmoningai, todėl kad savivertį reikia kurtis iš tikrųjų iš vidaus. Aš tą supratau tik tais va, po pusantrų metų, nu, po metų psichoterapijos intensyvių kurso. Dabar jau kokį pusę metų aš jaučiuosi dabar tikrai labai gerai, bet tas gerai yra iš vidaus, kad aš realiai esu kokia esu ir man visiškai nebereikia, nu, negaliu sakyti visiškai nebereikia, tikrai reikia išorės, bet aš savo pati fainiausia ir geriausia būnu ryte, atsikeliu, skaitau knygą, geriu kavą ir visi gali neegzistuoti dėl manęs, niekas, žinai. O po to, kai atsidarai jau tenai social media, tada jau pradeda kilti egzistencinių klausimų. Gerai, tai kalbant apie savivertę, aš manau, kad tikrai didelė dalis žmonių ir mane įskaitant tame anksčiau, nu, tiki, kad jeigu jie užsidirbs pakankamai pinigų, taps milijonieriais, tam uždirbs tą milijoną, va tada viskas bus gerai su manim, tada suprasiu, kad aš tikrai viskas gerai. Ir šiaip aišku, gyvenime bus daug smagiau, tada viskas bus, tiesiog gyvenimas taps geras, ne, kai uždirbs tą milijoną, nors labai įdomu, kad dabar vieno iš tokių nesnei pasirodžius audioteko irgi audio knygų, pinigų psichologija, labai aiškiai ten Morganas, knygos autorius, nusavo, kad dauguma žmonių, kai jie galvoja, kad nori būti milijonieriais, ką jie iš tikrųjų turi meni, tai kad jie nori išleisti milijoną, kas yra buvimo milijonierium priešingybė. Tai yra, kad tu realiai ištaškai visus pinigus ir tai tu nebesi milijonierius. Tai va, bet aš noriu paskelbėti apie tai, nes tu esi užsiminus ne kartą irgi, kad nu, vis tiek buvo tas įsivaizdavimas, kad uždirbsi pinigų, gyvenimas bus gražus. Uždirbai pinigų, nieks nepasikeitė. Tarsime, vis tiek viduje jautiesi taip pat. Po pirmo milijono, antras milijonas ir niekad jau nieko tai nekeičia. Tai va, man įdomu, kaip tu jauteisi, kai vyko tas lūžis gal visų pirma, va, kai supratai, kad nu, užsidirbau tą milijoną. Nieko. Va, jo, čia yra labai geras klausimas ir toks iš vis... Dabar aš skaitau labai pasinešus ant Navalio. Ant jo podcastų, visų jo verslo filosofijos. Ir mano dabar numeris vienas knyga yra Almanakov Naval Ravikant. Reiškia, Tim Ferris anonsino ją. Surinko visus jo podcastus, nu ne visus, bet esminius geriausius ir sudėjo tokį grinai, kaip nežinau, žurnalą, kaip čia pavadinti, ir tikrai nuostabias filosofinės mintis. Ir kadangi Navalis jisai investorius ir žodžiu, sėkmingas verslininkas, viskas tikrai turi labai gražių tokių išvalgų, tai man labai vat, patiko, kaip jisai paaiškino apskritai tą pinigų turėjimo ir neturėjimo psichologinį galbūt momentą. Tai žodžiu, ką duoda pinigai iš tikrųjų, nes visi mes žinom tarsi, kad turėdamas pinigų, nu, tu laimės nenusipirksi, nes vis tik laimė yra santykiai su kitais žmonė, meilė, ramybė vidinė. Aš manau, kad irgi teoriškai, kai kas visgi galvoja, kad praktiškai kitai bus visgi jausis. Jo, ir čia normalu, nes žmogus toks yra būtybė per savo eksperimentą, jisai turi, žinai, patirti save, tik tada supras. Ir ta prasme visiškai normalu, kad visi nori to milijono ir kad ir ką ten šnekėtų žmonės, kurie tų pinigų jau kažkiek tai susidirbo ir aiškintų jiem, kad hebra, nedarykit, neverta, tipo wrong way, wrong way. Tipo, vis tiek tas traukinys važiuos, pasitrauk iš kelio, tipo, ir vis tiek visi norės savo kailių patirti, o tie, kurie galų gale nepatirs visą gyvenimą, kaltins aplinką, kad viskas būtų geriau, jeigu būčiau turėjęs pinigų, ten kažką. Bet grįžtant prie Navalio, tai ką Navalis sako, ta prasme, pinigai tau laimės nesuteikia, bet ką jie tikrai nuperka, tai galimybė atsisakyti nelaimingumų, tu pavadinkim, tai kad jeigu turi pinigų, tau
nebereikia nuo 8 iki 5 dirbti. Tau nebereikia su trūliku grūstis į darbą, ar ne, tu gali su mašina važiuoti arba ten su vairuotoju, jeigu labai nori. Tau nebereikia, žodžiu, tipo, nežinau, pirkti, tvarkyti namų, nes gali samdytis tvarkytoj ir tenais gaminti maisto. Tarsi tu atsisakai tų dalykų, kurie apsunkina ir vargina. Bet va čia ir yra visas tricky pointas, nes tu jų atsisakai ir ką tu tada darai, kai tu to nedarai. Ta. Tu sėdi ir galvoji, kad koks aš liūdnas ir nelaimingas. Mano tvarkytoja tvarko man namus, mane ten galbūt veža, važiuoju su taksi į darbą, nes ar ten su savo mašina naujasne kažkokia ir važiuoji ir norisi verkti, nes tipo aš tiek sekiau tų pinigų, dabar va turiu, yra puikiai tenai mašina, viską, ir aš toks pat esu viduje su žema savivertė, lopas, aš taip jaučiausi vieniša, liūdna, nelaiminga ir ką tie, pasimkite visus tos pinigus, bet tikrai norėčiau dabar, nežinau, kad tiesiog kažkas, žinai, apkabintų šalia būtų tenais, gal tai buvo tas periodas, kai man reikėjo tų dalykų labiausiai. O ir ta savivertė, kad va, važiuoja ten visa graži į kažkokį tais renginį, kur laukia labai manęs, bet tipo, net nesijaučiu verta eiti tą renginį ir iš vis kažką nesuprantu, kodėl mane kviečia tenais kalbėti, kuo aš esu ypatinga, nes jaučiuosi viduje visiškai iš vis nieko nesuprantanti ir nežinanti. Na tai va, tai žmonės, sakau, yra įsivaizduoja, kad tipo pinigai, tai užsidirbi tų pinigų ir laimė iš karto automatiškai po defaultų parvaro. Nelaimė atvaro, kada užsidirbi pinigų, nes turi susidurti su savim, su laiku sau ir tada va prasideda vidinė kelionė. Pažinti savyje vaiką, pažinti savo tą tikrą veidą, nes tiesiog pagaliau turi tam laiko, žinai. Ir arba tą darai, arba, nežinau, kaip daug kas tusinasi, vakarėliai, šampė, šaudo, narkotikai, mergos. Kiti taip tos pinigus leidžia taip. Ir tą bando užglaistyti tą vienatvės skausmą ir liūdėsi. Irgi nepadeda tikriausiai. O aš manau, kad dar į tą... Taip juos dar pasivys, bet kiekvieno pasirinkimas. Ateis laikas, jo. Tu nekartą įsikalbėjus irgi apie tai, kad nori auginti toliau. Tai čia aš noriu pratęsti šiek tiek tą pačią temą, ne auginti toliau Manilą. Dabar tikslas yra vienaragė būti, ne? Ir... Kodėl? Jeigu vat, jauti, kad tie pinigai, nu, gerai bus daugiau pinigų, bet laimės daugiau nebus tikrai. Why try? Tai visiškai ne dėl pinigų. Aš dabar jau viskas. Pinigų yra tiek, kiek man šiai dienai užtenka. Aišku, jų reikia tenais į priekį visą laiką turėti, bet aš apie tai jau negalvoju, nesupratau, kad pinigai tai yra energija ir kiek aš duosiu pasauliui, tiek tų pinigų man atgal grįž. Nu, kažkoks va toks yra jausmas, okay. Visiškai saugumas. Dabar kame yra esmė, kuo aš iš vis gyvenu paskutinius vienus metus, kažkur iki tol kažkaip nebuvau susivokus iki galo, kažkokia neuronų jungtis nebuvo susijungus. Yra visa šita hebra Maniloje, ar ne? Šiai dienai apie 80 žmonių. Ir tada yra visi klientai, 40 000 žmonių Lietuvoje, kurie perka ir daro ir džiaugiasi. Tie žmonės dirba Maniloje, jie save realizuoja, jie džiaugiasi eidami į darbą. Jie per darbo pokalbius man sako ne tai, kad ten, žinai, tas blogai, atlyginimas blogas ir iš vis nekenčiu čia savo darbo vietos ir tenais, kaip kad dažnai būna darbo pokalbis, gai vieną kartą metuose ta vieta, kai gali išsilieti, o jie vos nesu ašaromis sakys, kai kurie sako, ta prasme, aš metus dirbu ar ten 2 metus dirbu ir negaliu pasakyti, kad einu į darbą, dar vis, čia yra fantastiška vieta, čia yra iš vis geriausias įvykis mano gyvenime. Kaip nuostabu. Nu ir ta prasme, tu girdi tos testimonials iš žmonių, su kuriais kiekvieną dieną dirbi, o aš dar tokia vadovė su, aš nesitatskinu vienas dalykas, žinai, nu, atskinos, bet biškai kitaip. Aš griežta esu ir tokia aštri, kai reikia, aš labai nemėgstu, kai žmogus muilina. Aš labai užuodžiu intuityviai, jau kur muilas koks nors plaukia, tai prigaunu. Tai ir aš griežtai pasakau ir tikrai ten balso gal negeliu, bet taip priverčiu žmogų pasijusti nemaloniai ir sugėdinu, žinai. Beje, kiek žmonių tiesiog atskaitingi tau yra? Executive komanda šiai dienai yra 7-8 žmonės ir dar 3 tokie general manageriai, tai apie 10. Gerai. Jo. Ir su kiekvienu asmeniškai dirbam, tai šita komanda tai yra jau tikrai labai stipri, šita jau nemuilina. Čia jau tie, kur, žodžiu, va dabar aš varau Amerikos užkariauti, o jie jau čia Lietuvoje viską darys, kaip darė ir dar daugiau. Tai va, tai... koks buvo klausimas? Mes visą kalbėjom apie augimą. Kodėl, kodėl aha, pinigai, augti jo, toliau? Jo. Ir motyvacija kokia. Mm-hmm.
Tai va, ir aš kaip dabar tikrai tą darbą ateinu jau daug rečiau ir aš matau, tie žmonės dirba ir jie laimingi, jie savirealizuoja, jie džiaugiasi, jie tūsinasi kartu, jie varo į renginius, jie susidraugavę, kažkas yra susiporavę, žinai. Ta prasme, aš suprantu, kad tipo, nu, tai vyksta, čia realiai yra, vyksta pasaulis, kuris, jeigu ne aš ir jeigu toliau nesiplėsti, tai tipo, arba jisai mažės greičiausiai, nes non-progresio, est-regresio. Toks, nu tai tarsi, kaip sakėt, aš neprivalau to daryti tikrai, bet tai man yra motyvas. Aš matau, kad turiu tiesiog tą dovaną gamtos, kad aš sugebu būrti bendruomenę. Ir bendruomenę per kūrybą kažką gero. Ta prasme, aš moku kurti sistemas, nežinau, kaip tai įvyko, nu va čia Dievo tiesiog dovana. Esu tas žmogus, kuris moka struktūruoti procesus ir tada žmonės ateina į tos procesus ir jie ten daro ir jie ten kūrė save, realizuoja save ir džiaugiasi. Aš nežinau, gal tai susiję šiek tiek su tuo, kad aš buvau priversta išeiti iš medicinos. Aš pati priėmiau tą sprendimą taip, bet aš jį priėmiau ne iš gero gyvenimo. Aš norėjau tenai likti, bet tiesiog tikrai nebuvo sąlygų, kad aš ten galėčiau išgyventi. Ir dėl to man labai trūko tos, nu, ta prasme, kodėl man neleido realizuotis. Aš tikrai būčiau buvus puikiai gydytoja ir išgelbėčiau šimtų žmonių gyvybės. Kodėl nepadarė vyresni kolegos, vadovai tos aplinkos, kad būtų galima žmogui skleistis ir mokytis ir džiaugtis. Jisai auga, aš negaliu, aš esu rezidentė, aš atėjau mokytis. Kodėl žmonės yra reikalaujama, tarsi aš būčiau profesorė pradirbus 50 metų ten kažką. Tai va, tai gal šitas toksai mano, toksai, nežinau, neteisybės momentas, kad aš noriu, mano tikslas Manila ir mano darbo taktika ir strategija yra sukurti žmogui darbo vietą ir jisai pat sukuria savo realizaciją toje darbo vietoje. Dėl to, kai kurios labai užnisa pas mus ateina, tai kokios pareigybės, kur ten aprašyta, nėra pats. O tai kaip aš čia dirbsiu? Tai nežinau, susikursi sistemą, kaip dirbti ir va, čia tau projektas, tau reikia dabar tą ir tą padaryti per tiek ir tiek laiko, kaip tu tą darysi, man jokio skirtumo, žinai. Mm-hmm. Ir kai kurie labai, tipo, žinai, sproginėja peristoteliai ir išeina iš, ta prasme, nebegrįžta į tenais darbo pokalbius, o kiti lieka ir susikuria tas sistemas ir žiauri džiaugiasi ir užauga iki vadovų lygmens. Viskas priklauso nuo motyvacijos. Tai va, tai mano, žodžiu, esminis tikslas yra. Aš sukūriau labai gražią bendruomenę, su gražiu kilniu tikslu ir aš noriu, kad tai plėstusi. Tu esi paminėjusi, kad tavo mentorius tave, kaip čia, skatina žmonės, su kuriais tu dirbi, įsileisti, nu, dirbti su tais, kuriuos tu šiaip ar taip įsileistum į savo gyvenimą, į savo širdį, nu, tiesiog. Ir man kažkaip, aš kaip perskaičiau tai, man buvo toks, aš taip nežinau, ar tikrai galėčiau taip gyventi, nes įsileisti dar aš moku, bet man labai sunku yra paleisti. Aha. Ir įdomu, vat, kaip tu vis tiek vat, dabar kaip tik paminėjai, žinai, kad nu, tiesiog arba žmonės tie pritampa prie tokios kultūros ir jie tampa jos dalimi ir tada jie labai džiaugiasi, mėgujasi, arba jiem tenka išeiti. Ar tai būna tas momentas, kai jie patys susivokia, kad jie čia nepritaps niekaip, nes jie negali susikurti savo sistemos, ar būna tokių momentų, kai nu, vat, tu įsileidai jau tą žmogų, jis atėjo, jisai kaip ir dirbo, bet įmonė išaugo jį ir tiesiog turi atsisveikinti. Visaip yra buvę, bet tiesiog, aš sakau, aš negaliu paaiškinti, kas su manim yra. Aš turiu gerą intuiciją žmonių. Ir praktiškai, kurie galiu, jeigu jie pasakyti, va žmogus dirba, ir galiu pasakyti, kad jisai galbūt neužilgo jau, arba jisai slapčiai ieškosi kito darbo, arba jisai jau matau, kad nelaimingas ir kažkurių mėnesių laikotarpį ar pusės metų laikotarpį išeis, arba kaip tik įvyks jame lūžis ir jisai supras, kad, aprasme, ne mes jam turime čianais kurti darbo vietą ir džiuginti jį, kad jisai pats turi priimti kažkokius sprendimus ir sukurti kažkokius pokyčius savo, kad jisai vėl iš naujo save atrastų, žinai. Tai visai būna ir tikrai kartais tenka ką įsileisti, tai va, matai, sakau, mano gyvenimo tema galbūt yra pasitikėjimas, nes tikrai man labai sunku prie manęs, nu, kaip pasakyti, ne tai, kad prieiti. Tas va paradoksas, aš tokia labai socialų žmogus, labai bendraujantį, milžinišką būrį, ten tų draugų ir pažįstamų turiu, bet vat, tas toks tikrinis įsileidimas, tai žmogaus, tai yra šiek tiek jau kitas lygis. Ir dėl to galbūt yra taip, kad aš moku artimą kontaktą su žmonėmis sukurti tokį tikrai šiltą, bet jų po to praradimas man nebūna skausmingas, nes vis tik tai nebuvo tenais super giluminis kontaktas. Okay. Galų galę, aš labai tikiu tą dalyką, kad jeigu tu myli žmogų,
tu jį myli bet kokią formą, ar jisai bus su manim, ar jisai bus kitur, ar jisai, ar iš vis jo nebus, žinai. Tai dabar prasme, koks skirtumas, tai visi ateina, visi išeina, gyvenimas kinta, nieko nėra amžino. Sako, jeigu žmogus išėjo meilės neliko, nes tai nebuvo meilė. Aš iš vis nesuvokiu, ta prasme, čia, žinai. Aš myliu visus pasaulio vyrus, visas pasaulio moteris ir man tai yra puiku. Aš, tas savinimas jis kažkoks, nu tai partnerystė, ten susitarimas, čia truputį kiti dalykai, bet iš principo tas pats. Aš nežinau, jeigu mano ten partneris norėtų būti laimingas kažkur kitur, tai aš tik noriu, kad tu būtum laimingas, žinai. Tai viskas, tu niekam nieko neprivalai. Tai čia sąmoningumo klausimas. Okay. Gerai, aš dabar tada norėčiau dar truputėlį gal grįžti ir vėlgi prisiminti tiesiog laidos auditoriją, kurie yra dažniausiai tie, kurie dar nepradėjo ir norėtų pradėti ir galbūt šiek tiek pagvildiant. Vat, tavo medicinos studijų metimas, ar ne, tai buvo vienas iš to atvejų, kai tu, nu, kaip ir realiai sudeginai, ar ne, tą tiltą, kuris buvo ir sakai, viskas, never again. Kaip galvoji, va, tie žmonės, kurie, nu, galbūt irgi yra įsitvirtinę kažkokiam samdomam darbe, ar ne, jau, bet jų svajonė yra absoliučiai nesusijusi su tuo darbu, jie nori visai kažką veikti. Ar tu esi už tai, kad, nu, kaip ir degint tiltus ir mestis visą širdimį kažkokią tą savo veiklą, ne, galbūt ten, nežinau, pasiplanavus kažkiek tai metų, ten pusmetį, ar ne, ten 3 mėnesius paimu, ar kažkaip, nu, visgi slow start ir tada kažkaip pereiti? Jeigu jo, dabar atsukčiau laiką atgal, tai dar labiau būčiau tos tiltus deginus. Ar rimtai? Jo. Manau, kad į gyvenime, nemanau, ta prasme, tikrai vienintelis patarimas, sukaupkite maksimaliai drąsos ir varykite all in. Dalykus, kuriuos jūs mylite, jie tikrai anksčiau ir vėliau pradės nešti naudą. Tikrai, 100% yra visatos taisyklė, kitai būt negali. Kur jūs all in, anksčiau ir vėliau graža bus, kad ir kokia tai bebūtų, ta prasme, kad ir koks tai projektas. Jeigu norite su kažkokiu žmogum būti, iš tikro norite, tai all in į tos santykius. Jeigu norite ten savo tą veiklą plėsti, all in. Jeigu norite, nežinau, keliauti, tai viską metat, viską parduodat ir keliaujat. Ta prasme, tas toksai pirštelių įmerkimas ir patikrinimas vandens temperatūros yra labai žmogiškas, bet jeigu atvirai, nu, tai yra, nu, gaidys, tai rodo, kad, ta prasme, duodu kreditų ir pažiūrėsiu, koks bus feedbackas. Gyvenime didėjai sprendimai, didėjai įvykiai įvyksta tik tada, kai mes switchinam galvoj kažkokį va dalyką, kad buvo taip, o dabar bus va visai kitaip, o ne biškį pavaidinsiu, kad taip, bet iš tikro tai stikinu prie praeities tenais tų programų ir to į savęs įsivaizdavimą, ta prasme, gyvenimas tam ir skirtas, kad eksperimentuoti. Blogiau tikrai nebus. Tikrai blogiau nebus, nu, blogiausio atveju, jeigu tenais kartais, ką, jūs rasit kitą darbą, samdomą atgal, galbūt ne tą patį, o galbūt tą patį priims, jeigu buvot geras darbuotojas. Ta prasme, nereikia galvoti, kad kai priemi kažkokį sprendimą, tai nereiškia, kad tu uždarai, ta prasme, kad kiti visi sprendimai tenais, galimybės visos užsidaro. Nu, nieko panašaus. Tiesiog esmė yra, vat, nustot overthinking. Aš esu didžiausia pasaulyje overthinkintoje gyvenime, visą gyvenimą to kovojau. Ir po to supratau, kad ačiū Dievui, kad yra tas overthinkinimas, nes kitu atveju aš tikrai ten, vat, su to savo adrenaliniu charakteriu, žinai, tipo. Tai, žodžiu. Labai greit priimtum sprendimus. Jo, tai matyt, dėl to ir duota atsvara. Taip. Bet vis tik gyvenime, kas ir asmeniniam gyvenime mano vieninteliai sprendimai, kurie geriausiai pasitvirtino, tai buvo tokie radikalūs tiesiog, o ne kažkokių pirštukų, žinai, tenais įmerkimas ir pamatavimas ar davimas kreditų žmogui, pasimatuokime viens kitą tenais. Nu tai jeigu neturi intencijos daryti kažką smarkiai priekį ir atiduoti viso savęs, nu tai kam tada iš vis šiandien vaidinti kažką? Nešvaistykime vieni kitų laiko, prašau. Nu, galbūt, nežinau, viena iš situacijų, vat, pavyzdžiui, aš galbūt savo istoriją pasidalinsiu labai trumpai, tai dėl ko aš negalėjau daryti all-in, aš ėjau į tokią sritį, apie kurią neturiu absoliučiai žalio supratimą. Tai dar geriau. Ne, bet man tiek reikėjo sugriauti visokiausių įsitikinimų apie save, tiek įgūdžių vieni gauti. Bet koks tobulėjimas nerealus. Aš žinau, taip, tai yra sunku, tai yra skauda, bet taip. Esmė, kad žmonės vėlgi galvoja, vat irgi tie studentai, mokiniai klausia, kaip daryti verslą, kokia teisinga strategija. Nėra saugumo, verslas yra pati nesaugiausia sfera, kokia tai gali būti. Nėra jokių taisyklių čia nais. Nuėjai business management school, jūs nieko neišmoksite, jūs galbūt išmoksite šiek tiek strateguotai mąstyti, ką ir taip išmoktumėt, būdami versle jau savo iš error trial kelio, kuris yra irgi labai fainas, nes nėra blogų rezultatų, yra tiesiog, ta prasme, tu padarėjai kažkaip ir tai irgi jau buvo rezultatas, net jeigu ne toks, kokį tu galvojai, kad tai sužinojai. Tai, jo, tu sužinojai kažko išmokai, galbūt neveikia, kaip neveikia. Tai. Bet galbūt neveikia tik toje aplinkoje tomis aplinkybėmis, kitoje aplinkoje kitomis aplinkybėmis veiktų visai. Ta prasme, tai yra visiška kūryba ir svarbiausias dalykas, tai vat yra, ar jūs turite tą vidinį troškimą save
išpildyti kitaip ir atskleisti geriausią savo potencialą per kūrimą ir davimą geriausių savo savybių pasaulyje, ar vis tik tais jūs matot save sėdint prie to kompiuterio ir dirbant kažkam, kas yra gerai, nes pas mane dirba 80 žmonių ir ta prasme tikrai nenorėčiau, kad jie visi išėjtų staiga savo reikalų. Iš kitos pusės ta prasme yra pas mus irgi išėję keletą žmonių, įkūrė savo verslus nerealius, kurie ten buvo geri tose savo sferose. Aš su didžiausia meile ir paleidau juos ir suportinu visom prasmėm, nes jeigu tik žmogus pajunta tą momentą, kad viskas, jisai jau pasiruošęs ir gali prasprokti ir varyti, prisimti atsakomybę, tai tik tais, tik maksimalus palaikymas, kad ir koks nuostabus ir reikalingas darbuotojas. Dar iki šiol aš ilgiuosi tos darbuotojos, nes jis tikrai buvo nuostabi specialistė. Bet, ta prasme, laikau visas špygas ir, kaip sakant, paukštį paleidį laisvę ir džiaugiesi jo nuostabi skrydžiu. Ir tai, ką reiškia paleidį, tai aš pati esu tiesiog žmogus. Bet mama tai taip džiugina girdėti tokias vat istorijas ir pas mus irgi audėte, kai yra tokia istorija, kur žmonės tiesiog kardinaliai pakeičia sritį toje pačioje įmonėje, nes nu, tiesiog tu bendrauji ir jauti, kad žmogus ne ten švyti akis, tai, ne apie tai kalbant ir tada tu tiesiog duodi žalią šviesą, keiti, surandi, tačiau viskas taip yra lankstu ir tas pokytis, jis nuolat visur aplinkui mus, tai aš labai džiugiuosi vat girdėdamas irgi. Ir iš vis, prasme, mes atėjom vieni kitiem padėti į šią žemę, o ne kažkaip tai tenais suvaldyti, sukategorizuoti, sugrupuoti ir kad kažkas dirba kažkam. Nežinau, pas mus darbe yra vaibas, mes esam visi kolegos. Aš nesu aukštesnė, okei, aš įkūriau, nu ir ką, aš tiesiog idėją sugalvojau. Dabar aš turiu už tai gražų savo feedbacką, negaliu jau ramiau pagaliau gyventi. Mes esam kolegos, mes kartu priminėjom sprendimus. Mano sprendimas nėra svaresnis negu kito, nebent tai aš tikrai žinau kažkokią formą, kad tikrai aš esu ten teisi ir manau, jaučiu, kad tipo taip reikia daryti. Bet iš principo visų argumentai yra svarūs, reikalingi ir mano sprendimas tikrai niekados nebūna ten geriausias. Iš kitos pusės apie tą HR, pavyzdžiui, kalbant, aš tik visai irgi neseniai pradėjau gilintis į HR temą apskritai. Aha. Headhuntinimą, žinai, labai visi baisiai bijo čia tų headhuntinimų ir ten kitos, pas mus irgi, žinai, kosmetikos gamybos sektorius pakankamai siauras Lietuvoje, nes nedidelė valstybė, nu ir čia kitos įmonės, ten girdžiu šneką, jau kad ten baisu, kad Manila nu headhuntins, nes visi nori dirbti ten Manilai. Tokias, ta prasme, viskas gerai, tai faina, kad pas mus nori dirbti, man tas malonu, bet ta prasme, jeigu žmogus tau lojalus, jisai neis kitur dirbti dėl papildomo ten 100 ar 200 eurų. Iš kitos pusės tu džiaugis, jeigu toks žmogus išeis, nes tada reiškia, kad jam tik tais pinigai rūpėjo. Jisai, jeigu pas tave dirbo, kitur pabėgo už daugiau dirbti. Taip. O jeigu vis tik tas žmogus nori pabėgti, tai reiškia, kažką tu blogai darai kaip darbdavys. Ta prasme, ir jeigu nu headhuntins, tai yra arba gerai, ta prasme, kad tu kažkokio darbuotojo nelojalaus atsikrėti. Aš tai sakau savo visiems darbuotojams, eikite visus darbo, kur jūs kviečia, ieškokite darbų patys, aš jums leidžiu viską darykit, kai jau nuspręsit, kad norit nebedirbti. Teikit, pasakykit, paleisiu gražiai, ta prasme viską. Man reikia, kad jūs čia būtumėt, nes dėl mes čia susirinkom... Visų kūnų, visą sielą, visą širdį. All in. Mes čia susirinkom daryti gerus dalykus, užkariauti pasaulį, prigaminti nerealios, nuostabios, natūralios kosmetikos, atgaivinti žemės atmosferą, prisodinti medžių. Mes tam susirinkome. Jeigu nenorit šito daryti... Viskas gerai, eikit kitur. Norit daugiau pinigų, eikit daugiau pinigų. Ta prasme, aš jums moku tiek, kiek jūs esat verti. Aš labai gerai tą žinau. Ne dėl to, kad man gaila ir ne dėl to, kad nėra įmoniai tų pinigų. Moku tiek, kiek šiai dienai esate verti. Šitą tai aš labai irgi susitvarkiu. Esu su pinigų, kaip sakyti, segmentavimu. Super. Tai va, ir pas mus tokia filosofija. Ir dėl to aš susitikinus, iš manęs nieko nuhedganti negalima, taip pat neįmanoma, taip pat man neįdomu, ta prasme, eit pas kažką kitą hedganti. Nu, tipo, jeigu aš, čia tas pats, kaip nukabinti merginą ar vaikiną nuo kito žmogaus, aš visą laiką turbūt nesaugiai jaušiausi, kad jeigu jau nuo kažko pavyko nučiešinti, žinai, tai tipo, gal ir nuo manęs kažkas nučiešins. Kažkas jo nučiešins. Tai kažkaip taip. Gerai, aš dabar turiu klausimą tokį, ar... tokį dvilypį. Viena vertus, aš noriu paklausti, ar tu bendrai tiki ženklais gyvenime, bet kitas klausimas šiek tiek susijęs su tuo yra, ar tu manai, kad vat, tai, ką tu dabar darai, ar ne, vat, Manila, nu, yra tavo, žinai, tas didysis gyvenimo, žinai, tikslas, didžioji gyvenimo misija, nes nu, aš irgi, žinai, nu, kažkaip gyvenu taip, į gyvenimą žiūriu kaip į GPS, nu, ta prasme, kad mane gyvenimas veda kaip GPS, kuris sako, jis nepasako, kokie yra galutinė stotelė, jis sako, dabar sukam į dešinę. ir tu viskas, ta prasme, tu tiek, žinai. Congestion. Taip, bet kaip tavo gyvenime tas pasireiškia, man įdomu, nes irgi, vat, studijavai medicinoje, ne, ir meti, ir visiškai pakeiti krypti, ir kaip tu, žinai, viduje su tuo gerai jautiesi?
Čia turbūt va, tas visa, žinai, sąmoningumo ugdymas nuolatinis per skaitymą, meditaciją, sportą, buvimą gamtoje, buvimą su savim. Ką aš tikrai jau gerai man sekasi mokytis, bet aišku, čia viso gyvenimo procesas, tai yra pasitikėti gyvenimu. Iš tikrųjų, aš tikiu, kad gyvenimas mus veda, jis nėra, kad mus valdo. Jis, gyvenimas yra mums duotas kažkoks ir mes einam kažkokiu keliu. Ir jisai mus naviguoja, va, kaip pats pasakė, bet mes turim stebėti ženklus, nes tu gali į tą patį tašką gali eiti milijonų būdų, ar ne, į skirtingų būdų. Ir vienas būdas yra per skausmą, kitas per džiaugsmą, trečias per laimę, ketvirtas per ten ligas ir taip toliau. Bet tu eini į tą patį galutinį kažkokį tikslą. Aš, ta prasme, visiškai esu tuo įsitikinus, dėl to kartais pagalvoju, žinai, ta prasme, kažkas tenais, tikrai, va, ir buvo tokių situacijų gyvenime, kur galėjau žūti, arba mirti ir tipo taip nenutiko ir tada vat suprantu, kad matyt yra duota kažkiek tiek, kiek duota ir aplinkybės manęs, kad ir kokios jos bus, jos vis tiek atsisuks, kad viskas būtų gerai, nes aš turiu dar atsidurti kažkokiame taške. Tai ar stebiu ženklus? Taip, aš visiškai sakau, mokausi pasitikėti gyvenimu, koks skirtumas, kaip tu tą gyvenimą, kokiu formatu gyveni. Aš dabar gyvenu kaip Rūta Manila, bet aš galbūt galiu gyventi, išvažiuoti tenais Indijos vienuolyną ir tenais gyventi. Esmė yra, kad viduj gerai jaustis. Koks skirtumas, čia visi tie išoriniai imidžai, tai yra tik imidžai, tik įsivaizdavimai, tik tai kažkokios mūsų projekcijos, mūsų protų projekcijos vieni kitus. Man esmė yra gyvenime ramybė ir laimė vidinė, žinai, ir kur aš būsiu, ką aš bedarysiu, nėra jokio skirtumo. Gyvenimas taip surėdė, kad šiuo metu aš esu Rūta Manila ir turiu verslą. Taip. Puiku, fainai, mėgau juos, enjoyinu, bet visiškai nesistikinu, nes gali būt, kad po mėnesio ar po metų bus visai kitaip. Ir jeigu klausiant, ar tai yra mano galutinis tikslas, tai visiškai ne. Ta prasme, taip, aš šiuo metu tai darau, tai enjoyinu. Bet vieną dieną greičiausiai tam visam šitą visą gražų relikviją kažkam perduosiu. Ir aš turiu visai kitų planų gyvenime, ką tikrai jaučiu. Tiesiog jaučiu vidumi, kad turiu daryti, nors dabar man pačiai irgi taip atrodo labai baisu bus tą daryti kaip ir tiems visiems studentams. Bet aš vis tiek, ta prasme, kaupiu informaciją, kaupiuosi, ruošiuosi. Aš noriu būti tarptautinio lygio speakerė, inspiruojantį asmenybę, ta prasme, Oprah Winfrey, žinai. Manau, kad vieną dieną būsiu tikrai. Nes toks yra vedimas, aš taip jaučiu. Man puikiai sekasi tą daryti, tik tais dar reikia dar krūvą pamokų išmokti ir išeiti iš savivertės kažkokių jo baimių, savivertės trūkumo ir įsivaizdavimo, kad kažkas aš čia tokia, tu sėdėk po kilimėlių ten, kaip sėdėjai ir neprisigalvok. Jau vieną kartą gyvenime aš savo rodžiau, kad ta prasme, aš neskirta sėdėt po kilimėliu, nes ir su tokiu trenksmu įrodžiau, kad nebeturėtų jau kilt klausimų, kodėl negalėčiau to padaryti. Ir dar kartą tik kitame skaupė visai, žinai. Bet kaip aš žaviuosi, nu, tokiu tavo sąmoningumu, žinai, kai tu gali, nu, va dabar kalbėdama, matyti tai, kur tu nori atsidurti, matyti tai, kad yra tam tikri vidiniai įsitikinimai, kurie tau šiuo metu trukdo. Ir tu supranti, kad tai yra tik tai įsitikinimai, bet protas žmogaus taip veikia, kad įsitikinimai, kol jų nepermuši, tol tu negalėsi tapti tuo žmogum, kuo tu šiaip jau kaip ir jau esi. Tik tai vat viduje tavo pribojimas kažkoks trukdo ir tu jį matai, augini po truputėlį, puoselėjai, žinai, ir kol išsilaisvinsi nuo to. Nes iš esmės tu viską jau turi. Niekas nepasikeis, tik tai vat viduje yra tas smegenų ar istorija kažkokia susikurta, kurią tau reikia dar perrašyti. Programas, sukurti naujus neuronų tinklus. Aš labai tikiu, tarsi žmogus, mes įsivaizduojam, kad čia kažkas yra labai sudėtingo. Taip, iš vienos pusės mes labai kompleksiški. Iš tikro, žmogus gali save kokį nori susiformuoti visiškai. Ta prasme, jeigu aš noriu būti tenais, norėčiau pasaulio dabar sportininkė tenais tapti, aš galėčiau tą padaryti, jeigu iš tikro labai jaučiau tą šaukimą, kad noriu, pavyzdžiui, būti tenais, nežinau, pasaulio fitneso čempionė ten ar ką. Aš galėčiau tą padaryti, nesvarbu, kad man 3-2 metai ir aš nepradėjau sportuoti nuo, arba tenisą ten kokį žaisti, ar ne. Jeigu aš labai labai norėčiau, tikrai kada nors galėčiau tenais kokią nors teniso pasaulio raketę tapti. Tai. Tiesiog žmogus gali save susikurti visiškai kokį nori, viskas yra pakankamai, nu, ta prasme, mechaniškai ir aiškiai organizme paaiškinama, yra hormonai, kuriuos reikia tam tikrų būdų reguliuoti ir ne, dopaminas, serotoninas, psichologija visa dirbti su savim tam tikrais metodais per coachingą, per terapijas, meditacijų, vizualizacijų dėka kurti naujas neuronų jungtis, senas, kaip sakant, plėšyti ir iš tų atliekamų neuronų kurti naujas jungtis. Mes galime save visiškai. Aš labai tikiu epigenetikos mokslu ir kad mes galime susikurti save kokius norime. Tiesiog žmonėm, jie visų pirma netik iš to dalyko galvoja nesąmonė, iš tikrųjų tai
jeigu atvirai, tai tingi užsiimti savim. O man tai atrodo, ta prasme, aš esu pats svarbiausias asmuo savo gyvenime savo, ar ne? Aš viena gimiau, aš viena mirsiu, man šitas gyvenimas yra skirtas žiauriai gerai pasitūsinti su savim ir padaryti viską dėl savęs, ką galiu geriausio. Nu taip, bet aš ir eksperimentuoju. Geras. Grįžtant šiek tiek dar prie ženklų, kaip tu pastebi ženklus? Kaip tu žinai, vat, kad viskas metas, nu, nežinau, galbūt reikia priimti kažkokį sunkų sprendimą, ne? Ir jeigu tai kažkaip turi šiek tiek, nu, nėra, kaip tu galėtum išsiaiškinti, kuris yra teisingas sprendimas, vis tiek tu turi vadovautis kažkiek tą nuojautą, ne? Arba vat, kad ir dabar tavo tas nauja vizija, ne, kurią tu kaip ir jau matai, ir kaip pastebėti, kada atėjo metas, vat, dabar jau tu turi kažkokį tą didį žingsnį žengti. Mm-hmm. Kas yra tas tavo instrumentas vidinis? Jo, tai va čia tas yra dar momentas, žodžiu, tik visai nesiniai pradėjau jausti viduje tą tokį, nu, vat kelrodį kažkokį, žinai, tą intuiciją, pradėjau ją realiai suvokti ir savyje jausti. Įsileidau tikėjimą matyti pilnai ją, tą čiuiką vadinamą, kad yra, ir pradėjau ją naviguoti. Sunku apie tai kalbėti, nes neturiu daug informacijos, neturiu jokios pagrindžiančios informacijos, žmonės greičiausiai netikės, bet man tai yra tiek tikra, kad man tai yra tikriau negu bet kas kitas gyvenime, todėl kad aš pasidariau retrospektyviai peržiūrą savo gyvenimą ir visi sprendimai, kurie buvo priimti iš proto, iš statistikos, rodmenų visokių, žinai, iš kitų žmonių patirčių ir patarimų. Didžioji dalis tų sprendimų buvo feilas, o tie, kurie nebuvo feilas, tai greičiausiai atsitiktinumo dėka, kad jie buvo geri. Dabar tie sprendimai, kurie buvo visiškai neracionalūs gyvenime ir nepaaiškinami, bet tiesiog beprotiškas kažkoks, tipo, imi ir darai dabar arba now or never, visiškai nenormalūs, kitų žmonių akimis va tokie, tie sprendimai buvo geriausi ir, ta prasme, fantastiškai, žiūrint atgal, tikrai galvoju, nu, va tada, kai aš priėmiau tą sprendimą jau nešti prašymą akademinio atostogų išeiti, ar ne, nes nu, aš taip nemečiau taip drastiškai, okei, aš ten sakau, paprašiau buvo eiti akademinio atostogų, bet žinojau, kad negrįšiu, bet atsit, kad jau tenais visi labai nesupanikuotų. Aplinkoju mano šeimoje, nes labai bijojau, kad šeima dar supanikuos, dar labai gerupėjo, ką kiti galvos. Tai kas buvo? Aš labai gerai atsimintą momentą. Aš grįžau po naktinio budėjimo Santariškėse hematologijos skyriui, kraujo vėžių skyriui, kuris yra vienas sunkiausių ligoninės skyrių. Ir tenais gulėjo vaikinas tą naktį, jaunas, gal ten 21 metų, kuris turėjo žarnyno limfomą, tokį pakankamai retos rūšies vėžį, ir jam baisiai skaudėjo pilvą. Daug dienų, gal jau 10 dienų, ir jį ten operavo, visai ten tikrino, nėra skausmo priežasties, bet tiesiog beprotiškai skauda. Ir jisai rėkia, ir jam jau belekiek yra suleista morfino, jau virš tos dozės morfino tiek, kad nu, nebegali jau daugiau leisti, nes sedacija tada prasideda, nebenuskausminamasis poveikis, o klejonės, žodžiu, jau morfinas veikia kaip narkotikas. Ir tipo, nu, aš neturiu ką daryti, ir aš pati stoviu ten verkiu prie tos, reiškia, gydytojo knygos, kur aš ten turiu išrašyti, jisai rėkia per visą koridorių, jo tėvai ant manęs rėkia, kad kodėl aš nenuskausminu jo vargšo vaiko, aš sakau, aš negaliu nieko padaryti, kaip negalite jūs gydytojai, ir iš viso to žurnalistus pakviesim, tada sesutė kažkokia tais visiška tenais buvo labai, nu, nežinau, nėra turbūt negerų žmonių, bet specialiai šitoj sunkioj situacijoj, jinai man dar tenais maivis ir trukdė, ir sakau, padėkit man pasakyti, kokiu vaistu turit. Jūs turite, kaip gydytojas, žinot, kokie čia vaistai pas mus yra. Nu, sakau, aš ginau, aš atėjau budėti iš tą skyrių, aš nesu šitame skyriuje. Nieko negaliu jums padėti, ir ten nagus dilina iš tos serijos. Nu, žodžiu, bet čia kiti reikalai. Ir va tokioje situacijoje aš praleidau naktį, grįžau ten tą savo kamurkę 4 ryto pamiegoti iki 7, žinai, yra budėjimas. Atėjo 7 ryto ir turi eiti šiaip namo pagal darbo kodeksą pabudėjimo naktinio. Bet ne, privalai eiti savo skyrių, savo ligonį sužiūrėti, bet aš tada tą rytą tiesiog susirinkau manatkes ir ėjau namo, dar atsimenu, koridorį sutikau vadovą savo ir jis atsipažiūrė, kur tu maždaug eini, sakau, namo. Ir išėjau ir grįžau namo, atsigūrėjau lovą 11 ryto, bandau miegoti ir negaliu, ašaros bėga, nervas belekoks, rankos taip dreba, šoviau ksanokso, palisėjau, kaip sakant, iki tokio lygio. Ir tada atsimenu, toksai tarsi kažkoks nušvitimas. Net, gal taip tiesiog ir buvo, kažkoks šviesos spindulys. Galvoje taip atsirado, kad
O kas, jeigu aš kitaip pradėsiu? Ai, va, kas buvo? Aš pradėjau ieškoti lėktuvo bilietų, sakau, kai man liūdna, tai kažkur reikia kelionės pradėti žiūrėti. Ir žiūriu į Bostoną kelionę, reiškia, bilietai į Ameriką. Aš niekada dar tada nebuvau buvus Amerikoj, mano sesuo tada gyveno Bostone, galvoju, va, kaip gerai aplankyčiau sesę, tokie pigūs bilietai, čia už kelių mėnesių, žodžiu. Ir tada ta mintis, ką čia suveiksta, taigi išnaudoja visą savo atostogas, čia buvo jau po tos mano Azijos kelionės, buvo į praėjus keliai mėnesiam, tu dabar metus negalėsi atostogauti, nu čia mintise taip. Taip. Ir taip tada tas šviesulys į galvą, tokie šviesos stulpas ir o kas rūta, jeigu tau iš vis nebereikėtų niekieno prašyti atostogų, žinai? Ir įsimetė tą mintis, supranti, įsisuko. Ir ta mintis, tie žodžiai aš jas literaliai girdėjau savo galvoje ir jie atėjo iš to nu, vidinio kažkokio dievo matyti. Aš kitaip negaliu paaiškinti, nes man iki tol nebuvo susišvietę, kad galėčiau... Nu, taip drastiškai pasielgti, galbūt taip, kad viskas, tau nebereikė. Tiesiog aš ateitį pamačiau, kad man nebereikės prašyti atostogų, dėl to tu pirk tos bilietus. Ir aš nusipirku tos bilietus ir ten po kelių savaičių nunešiau tą prašymą. Mm. Tai va, tai žodžiu, ugdytis tą vidinį tikėjimą savim, kai visas pasaulis sako, kad daryk vienaip, bet jeigu širdis sako, kad kažkaip, nu ne, jaučiasi, kad kitaip. Ir visi dar labiau stabdys, nes visi labai nori, kad mes visi būtumėm vienodi ir susispaustumėm ir kad tik tais gink dievė nieks neįsišoktų. Bet širdis sako, daryki taip, tai visą laiką reikia tik taip ir daryti. Ir sunku būti baltai varnai. Man terapeutė dabar sako, nustok save vadinti balta varna, nes tarsi blogai yra čia, žinai. Sako, sugalvo, kokį gražų savo pavadinimą. Nu, sako, nu ką padarysi, tu, bet dabar esi jau taip, tokia pusiau nušvitus, kaip juokiamės, mes abi dvi supratai savo esmę, savo autentiškumą, savo vertę ir gyvenimo prasmę, nes iš tikrųjų daug smagiau taip gyventi, kai tu. Kai aš tiesiog leidžiu savo būti savimi, nu, tipo, man nebereikia taikytis. Aišku, taikausi aš visur čia, žinai, labai utopiškai šneku, bet, prasme, at least kiekvieną dieną, kiekvienoje situacijoje aš bandau būti savo geriausią versiją gyvenant savo autentiškume. Tai, sako, ne balta varna ir ne juoda vis, o vat, susigalvok savo pavadinimą, kaip tu nori save jausti, tai aš save vadinu liberti. Čia mano vidinė. Va, iš kur tas pavadinimas kilęs, geras. Na, tai va, tai tokias to kelias, žodžiu, klausyti savo vidinio balso tiesiog, o jį išgirsti geriausiai galima, tyloj, ramybėj ir vienumoj. Tai reikia važiuoti gamtą, reikia laiko leisti savim. Aš, pavyzdžiui, labai labai stebiuosi ir anksčiau pati tokia buvau, tai dėl to, kaip ir neturiu teisę stebėtis, bet galvoju, aš tikrai kažkokia buvau, nežinau, pigiais narkotikais apsivartojus pastoviai. Visi nori būti kartu su draugais, visur eina, poroje būna santykiuose, nors nekenčia ten to savo partnerio. Po vieną tipo nepabūna tie žmonės, žinai. Atskirtumo baimė labai didžiulė, taip. Tokia tipo, ir būna, matosi nelaimingi, matosi nekenčia, arba ten prie tų draugų nebilongina, galvoja tikriausiai, kad ten nieko gero tie draugai, bet vis tiek būna, kad tik vieni nebūti tie žmonės ir... Kas yra su tai žmonėm negerai? Nu, bet aš ir pati tokia buvau. Dabar aš tiek daug laiko leidžiu vienumoje ir man yra taip gera ir man, ko toliau, to sunkiau tikrai yra būti. Man patinka būti su žmonėmis, bet tai turi būti, nu, va, tikrai tokie, žinai, įdomus, sąmoningi, protingi žmonės, su kuriais tikrai gera. Tada aš netgi organizuoju tos susibūrimus. Bet iš principo, tai tik tyloje, ramybė ir vienumoje galime pradėti girdėti tą savo vidinį balsą. Dėl to yra būtina, jeigu nori gyventi vat, sąmoningai, gyventi be baimės, jausti tą savo autentiškumą ir tada visose srityse pradeda iš tikro sektis. Turi įsiklausyti ir save, pažinti save pirmoje vietoje. Ir tiesiog tyloje, ramybė išgirsti, pradedi girdėti tą balsą, jausti ir tada daug lengviau jį ir socialinėje aplinkoje girdėti. Dėl to sakau. Jo, ir tas, man atrodo, dar, ką bent jau aš savo gyvenime pastebėjau, kad kai vadovaujasi vat, tuo vidiniu balsu, tuo vedimu, nu tas, ypač kai pradžioj tai pradeda daryti, norisi tikėti, kad iš karto, kai tu padarysi tą sprendimą, nu vat, kažkas iš karto bus lengviau, žinai. Dėlėjus. Jo, reikia įskaičiuoti tą, kad nebūtinai tas sprendimas, kurį tu padarėjai, jis tiesiai ves į tą situaciją, kurioje tu jausi malonumą, jausi lengvumą. Tiesiog gali būti, kad tai yra tavo kelias ir tau teks dėl to sprendimo patirti kažkokių sunkumų, kurie galiausiai tave nuves ten, kur tau reikia. Bet... Tai bus vis tiek, kad ir koks tas spenas ilgas bus ir galbūt kelias bus sunkus, visi tie sprendimai, žiūrint atgal, vis tiek bus patys geriausi jūsų gyvenimo sprendimai, nes jie buvo paremti vidinę vertybę, ta tokia tikrai. Visi sprendimai, kurie rimti iš vidaus, jie gyvenime yra geriausi, vienareikšmiškai, čia yra taisyklių taisyklė, dėl to nereikia bijoti
Ta prasme, bet kokiu atveju nieko greit negausi gyvenime. Viską reikia užsidirbti, užsitarnauti, viskam reikia laiko. Iš tikrųjų, bet nemėgstu aš tos laiko dimensijos, kista dimensija laikas, ar ne? Nes aš šiaip netikiu laiku, kad jis egzistuoja, man čia ir bullshitas. Bet taip vis tiek tas momentas, kad tu turi, nu, bet turi praeiti kažkiek nuo taško A iki taško B gyvenime, kažkoks tas tarpas turi susidaryti. Labai retai, kada būna, žinai, iš karto, iš kitos pusės tas tarpas ir yra skirtas matyt, kad tu daugtum mintimis iki savo to naujo suvokimo savęs, kad tu jau galėtum gyventi toj realybėj, žinai. Taip. Nes va tie, va, kaip pavyzdys, greiti praturtėjimai, tai kuo jie dažnai baigėsi, laimėjo loterijoje milijoną ir... Labai greit ištaško visus pinigus ir dar skolas sulenda. Taip. Taip. Tai čia va, matyt, tam skirtas tas penas ir kuo samoningiau gyvensime, kuo labiau suvoksime save toje vietoje, kurios trokštame, tuo trumpesnis tas penas greičiausiai ir bus. Jo, bet ką tu labai teisingai pastebėjai, kai tu priimi tą iš vidaus sprendimą, tai nors ir tu kaip ir išoriškai galbūt patiri daugiau skausmo, sunkumo, bet viduje yra ramybė. Taip. Toks viduje tu kažkaip vis tiek jautiesi žymiai ramesnis. Ir čia yra tas patikrinimas, tas, nežinau, aukštesnių galių, dievo, visatos, nežinau, kaip norite tai padinkit, aš tikiu šitais dalykais. Tai yra patikrinimas tavo pasiryžimo, tavo determination, kiek tu smarkiai tiki tuo vat, savo dalyku. Dėl to tikrai siunčia tuos sunkius išgyvenimus ir tikrina, kiek tu esi pasiryžęs tame savo kelyje išlikti. Ir jeigu atstovi save per tą tikėjimą, kad aš priėmiau šitą sprendimą iš meilės, iš pasiryžimo, aš noriu tik tai daryti, man nesvarbu aplink mane ten vėjai uraganai, bet aš noriu tai daryti, aš noriu būti su tuo žmogum, ten ar kažkas, tas all in. Anksčiau ir vėliau rewardas grįžta 10-100 kartų didesnis. Tiesiog mus taip tikrina gyvenimą. Aš kaip priimu sprendimus, bet irgi man turbūt mano pagrindinis instrumentas yra kūnas, dėl to aš labai stengiuosi jo visada rūpintis, įskaitant vat, sportą, mitybą, susitvarkyti visus šitos dalykus, nes kaip aš žinau, kad aš esu teisingam kelyje, mano kūne yra ramybė. Ir kaip aš žinau, kad reikia, kai reikia sprendimą priimti, kurį priimti, tai mano kūnas jį priima greičiau negu bet koks. Tiesiog aš jaučiu, kad vat, toks būna vos ne impulsas eiti tą kryptim, fizinis impulsas, kur yra tas teisingas atsakymas. Tai kažkaip man asmeniškai kaip instrumentas padantis atpažinti tuos ženklus, pastebėti sprendimus, tai yra kūnas. Tai kuo aš tikrai labai džiugiuosi ir vat, tada tas vidinis. Bet feelingas, ne, toksai. Jo. Geras, ir kažkaip labai, nu tai yra labai fiziška ir tuo man patinka. Labai gerai, kad taip gerai jauti savo kūną. Pas mane kita biškirė sprendimų priėmimo strategija. Aš tiesiog, aš nežinau kaip paaiškinti, aš bendrauju su pasauliu per jutimą, bet tokį labai subtilų jutimą. Aš tiesiog jaučiu dalykus, bet jie nėra per kūną. Neteinam. Aš savo kūnų, mano su kūnu kitoks santykis yra nesprendimų priėmimo. Bet aš tiesiog, nežinau, kaip pasakyti, aš turiu kažkokią aurą tokią aplink, visi mes turim, bet aš gerai jaučiu savo aurą ir aš jaučiu, kas joje vyksta ir sakau, vat, nu visi skirtingai turime išsiugdę matyti tos suvokimus. Jo, ir galbūt, vat, nežinau, šitoje vietoje kaip pas tave, kaip toks jau galutinis man ženklas arba žinojamas, ar aš apskritai esu teisingame kelyje, yra tas energijos lygis, kas nežinau, čia nesvarbu ar kūne, kaip čia be pažiūrėsi, bet aš prisimenu tos momentus, kai aš jau buvau nebe savo kelyje, nors dirbau, nu, aš 15 metų pradirbau kaip IT specialistas, tikrai mėgau labai ilgai tą darbą, labai labai ten giliai kapsydavausi po informacinės sistemas, ten moku 20 programavimo kalbų ir taip toliau. Ir aš ilgai to keliu ėjau, tai buvo žinai svajonė, man labai tai vežė, bet nu, tiesiog baigėsi. Vat atėjo tas momentas, kai tai baigėsi ir aš tai pajaučiau labiausiai per tai, kad aš nebeturėdavau jėgų. Aš ryte nebenorėdavau keltis, aš nu, nebenorėdavau niekur eiti su draugais, nu, toks vat grinai tai slunkius tapau. Bet jau buvo atradęs audio knygą, žinai, ir man toks buvo, kai tik audio knygos ir žinai, iš karto tiesiog jaučiu, kad aš degu tuo akis, žinai, blizga, kiti žmonės tiesiog užklausė kažką ir mato, kad nu, aš degu tuo. Pradame apie IT, žinai, kur aš dar tuo metu tikrai mirkau pilnai ir toks pečiai nusvyra, viskas praranda. Tai vat, man energija irgi, vat, aš tiesiog žiūrovom, vat, irgi toks nu, palinkėjimas, vat, apie ką mes daug kalbėjom, būtent apie tai, kaip jausti,
Tai manau, kad jeigu jaučiat, kad yra daug energijos tame, tam naujam kažkokiam sprendime, naujam kelyje, tai tikrai manau, kad geras ženklas vadovautis. Turbūt pas tave irgi va, dabar yra tas toks nuolat, aš jaučiu, kad tiesiog bomba. Jo, paskutiniu metu labai sakau, kas mane vat įkvėpia ir iš tikro, ką aš dabar darau, dėl ko aš turiu šitos energijos, jinai net nėra į Manilą iš tikro nukreipta. Po šitų vat vasaros atradimų, mastermindų, naujų žmonių ir svarbos santykių ir dalinimuose vieni su kitais gyvenime, ko aš tikrai ilgą laiką kažkaip nedariau, buvau apleidus, nesifokusavau, aš atradau va, tą džiaugsmą naują ir aš tikrai turiu labai daug energijos, dėl to ir pati dabar būriu tenais tos žmonės, netvarkus, organizuoju tos mastermindus. Tai man suteikia tiek daug energijos ir džiaugsmo, kai aš matau, kad žmonės bendrauja, atranda naujų projektų, kūrė, kažką pradeda toliau ten bendrauti. Pati aš tenais galiu tarp tų visų žodžių. Taip žinoma, man tai teikia tiek daug džiaugsmo ir prasmės. Ir aš žinau, kad aš turiu stiprybę suburti tos žmonės. Nes, kaip sakiau, aš esu sugebu burti bendruomenės. Kažkaip, vat, nežinau, aplink mane kūrėsi kažkokie tais rateliai pastoviai. Geras, žinau, sabar, vat, jauti tą tokią energijos pliūksnį tą darydama, kas man atrodo taip fantastiškai. Tai, ai, bet dar vieną klausimą norėjau, ko mes nepakalbėjom. Taip. Apie tuos žmonės, kurie, vat man keišiausia ten tas žmonių grupė, kurie nori kažką daryti, bet nežino, ką nori daryti. Ai, taip. Nu, tai ir ką, net nežinau. Aš turiu griežtą nuomonę apie tai. Rimtai? Jo, pasakyk, nes aš turėjau iš tikrųjų vieną iš klausimų ir aš dar nenoriu pabaigti, aš tiesiog norėjau užakcentuoti galbūt tą dalyką, tą svarbą, bet aš tau turiu dar keletą tokių ir blitz klausimų, bet ir tikrai vienas iš klausimų šitas yra būtent ką daryti, kai tu nežinai, tiesiog, kad... jo, yra baimė. Nu, tiesiog tau nepatinka tai, kur tu esi ir bijai, kad nerasi, ką tu nori daryti, kas yra kažkas tas kito. Jo, tai čia, bet sakau, tas keišiausias toks, nes, bet aišku, čia vėl tik iš savo perspektyvos ir mes lygintis negalim, nes aš turiu tiek daug dalykų, kuriuos aš dar noriu padaryti ir aš nesuvokau, kaip galima nežinot, ko nori daryti, bet okei, okay, čia whatever, mano ta patologija yra, bet tie žmonės ir tipo, ir jie, pastebėjau, ilgą laiką jie vat skundžiasi ir nieko nekeičia, bet tas pats skundas. Daug geriau yra, nu, kaip pasakyti, ne tai, kad daug geriau, daug maloniau bendrauti ir norisi padėti tiem žmonėm, kurie jau nori kažką daryti, jau žino, ką nori daryti, bet dar vis tikina. Ir tai yra šiek tiek normalu, nes jo baimė paleisti, nes ta nežinomybė laukia, bet at least jie jau žino. O tie, kurie va, tik noriu kažką kito daryti, toks atrodo dar visiškai basic levelis. Nu, tai ką daryti? Visų pirma, turi atsiskirti nuo to savo darbo, kurį turi. Nu, tikrai šiais laikais neišgyventi ir patekti į gatvę ir tapti valką, tai yra jau pačio žmogaus pasirinkimu. Kitaip valkatų šiais laikais nebūna, tik tas pačio žmogaus sprendimas toks yra. Tai vat, reiškia, yra dar antiek stipri ta baimė gyvenime kažką naujo įsileisti, kad yra stikinamas prie kažkokio seno visiškai energijos nebeteikiančio, kaip tik atimančio darbo, kad net nedėdama pastangų ieškoti kažko tais naujo, ta prasme, bet tokiem žmonėm... Tiesiog protas net neatsiveria galimybėj, kad kažką kito apskritai galėtum daryti ir užsiblokavęs. Jo, tai bet ko tada nu, iš savęs, nu, tada nieko nebegalite reikalauti nei iš pasaulio, nei iš savęs. Tada reikia tiesiog arba būnate tenais ir, nežinau, išmokstate iš naujo džiaugtis ten tą veiklą, arba viską metate ir einate toliau ir tikrai atsivers nerealių galimybių labai labai greitai. Tai vat, jo, toksai būtų patarimas nustoti skūstis, nes sakau, iš mano patirties tai daug tokių, nu, nežinau, noriu kažką daryti, bet nežinau ką. Tai, tipo, toks jausmas, kad tokie žmonės tiesiog išklausimo nori, ne? Tokios jo, tarsi jo, paguodos. Tokio paguodos, gal kažką ten jiems, arba nežinau, gal man duoti jiem kažką. Nu, toksai, padarykit namų darbų, žinai, ta prasme, come on, tu žmogus, tai tu kažkokius sprendimus gyvenime, jau tiesi atsakingas už savo gyvenimą, kai tu pakeli tokius klausimus, tai eik, ieškok, eksperimentuok, jeigu, ta prasme, okei, okay, nemesi to darbo, bet atlyst, eik, bandyk kažkur, tai žinai, bet, sakau, mažų mažiausiai, tai tikrai reikėtų pradėti nuo to, kad all in varai, tai meti darbą ir tada žiūri, ką gyvenimas atvers, nes tikrai, kaip sako, gamtoje nėra tuščios vietos, tu, ta prasme, jeigu kažką pašalini, tuoj pat jinai užsipildys kažko kitu. Aš irgi labai labai tikiu to principu. Ir šiaip, kad gamta visada ieško lengviausia būdo įgyventi tam tikrą idėją. Ir kai tu taip būsi pasiruošęs kaip toks kaip laidininkas tai idėjai, tai tiesiog taip, per tave tai greičiausiai reistatė. Reikia tos ženklus stebėti. Taip, visiškai. Ja, nu gerai, labai fainas patarimas, nes man irgi atrodo, kad dažnai žmonės, kurie vat, ne, nu, bijo, kad neatras ką, nu jie tiesiog nepakankamai bando. Kaip galima neatrasti? Tai. Yra tiek įdomių dalykų gyvenime, ta prasme, tikrai atrasit 100%, tik tais darykit kažką dėl to. Reikia, jo, ta prasme, realiai pajudinkit
pirštą dėl savo gerovės, o ne kontempliuoja, overthinkina, just do it, tai ir darai viskas, nemirsi. Nuo sprendimo prieimimo niekas dar nemirė. Gerai. Aš dabar turiu pabaigai tokių keletą blitz klausimų, kuriuos aš norėčiau labai giliai nelysti, tiesiog galbūt tokius greitai per juos perbėgti, bet aš žinau, kad vis tiek visi ieško ir tų pačių tipsų, apie kuriuos aš kalbėjau, aš sakiau, kad aš į tipsus nesu tikintis, bet aš žinau, kad žmonės be jų neapsės, tai šiek tiek prakalbėkim. Tai visų pirma, aš norėčiau pasikalbėti apie tavo rutiną. Tai jau minėjai, kad tu turi tam tikrą ryto ritualą, ne? Papasakok trumpai, koks yra tas tavo ryto ritualas. Gerai, pabandysiu trumpai, bet labai sunkiai. Aš suvizduoju, kad tai yra įdomi tema, tu norisi prasiplėsti, taip. Gerai, keliuosi apie 7:00. Pasportuoju, jeigu tą dieną žinau, kad neturėsiu treniruotis sporto klube ar teniso. Lengvai kažką pasportuoju, namie pasimankštinu. Tada pasidarau kavos, tada pamedituoju. Prieš tai pakvepuoju, padarau kvepavimo pratimus Wim Hofą arba pranajamą iš savo mokytojos, tada meditacijos. Meditacijos irgi priklauso nuo nuotaikos, kokios noriu. Kartais darau transcendentinę meditaciją, tą 20 minučių, kur su mantra kalbė. Tam, jeigu jaučiu, kad yra jau per daug minčių kažkokių užsisuka, tai gerai šitą pasidaryti, nes tada white noise įsileidė į galvą ir tai ramu. Kartais darau mindfulness meditacijas, tai iš Sam Harris, Waking Up Appso. Kartais darau tiesiog savo mokytojos ir rašytas labai gražias ten tokios moteriškos meditacijos, kontempliacijos. Kartais tiesiog tyloj sėdžiu ir būnu visiškoj tyloj, be nieko, visiškai kaip noriu, bet jo, 10-20 minučių tai yra būtina, nuramini mintis. Tada čia to idealiuoju atveju, jeigu turiu daug laiko, nes iš tikrųjų tas rytas, tai mane irgi ten jisai čiumpa, žinai. Taip, nedirbėjau, kad daug norinčių, kuo anksčiau tave pasičiupti. Taip, tai, bet jo, jeigu turiu idealiu laiko atveju, tai taip, tada reiškia, po jau kai būna tokia visa susisavyje, ramybė šiame momente, tai yra nuostabus laikas iš tikrųjų arba rašyti, arba vizualizuoti, arba ir tą daryti. Tai dar kelias minutės vizualizacijai skiriu, nes labai tikiu, ta prasme, jeigu aš save sugebu pastatyti kažkokį momentą ateityje, kaip aš jaučiuosi, kaip aš atrodau tame momente, ką aš darau, kokie mano jausmai, tai ta prasme, tai vienareiškiškai įsipildys, nes aš nebūčiau čianais, jeigu nebūčiau to vizualizavus kažkada kažkokią formą. Tai ir anksčiau tą darydavai, ne? Tai nėra kažkas. Dabar sąmoningai paskutinius jau pusę metų taip darau sąmoningai, anksčiau tai tiesiog būdavo svajonės. Taip, tik pasvajodavai. Okay. Tada, reiškia, journalingas yra mano visiškas atradimas, nes tai yra realiai sounding boardas, tu išrašai bet kas kažauna į galvą, mintis kažkokias rašai, dienoraštis. Mhm. Man labai patinka užsirašinėti, aš vienu metu skaitau daug knygų, dėl to man truputį ta informacija gaunasi kaip viena nauja knyga galvoj, nes tipo, aš jau net neatsimenu, kokios mintis iš kokių knygų. Ir aš jas užsirašau ir tada jas truputį pakontempliuoju, žinai, tenais kokio nors ten in life, three things are the most important, žinai, tenais. Health, relationships and wealth iš tos serijos. Tai ir tada pasirašau tą, čia Navalio, sakykim, frazę, ir tada aš parašau, kaip aš jaučiuosi su tą frazę. Ta prasme, realiai kontempliuoju kažkokias tais ten schemas, kartais pasibražau, man tada būna tie aha momentai, kur aha, čiagi viskas taip, čia šitą ir šitą reikėjo, kad čia šitas, toks, žinai, labai labai geras, aš jaučiuosi tokia išsiaiškinusi kažkokia tais naują dalyką, ne tai, kad nauja, bet išsigrininus kažkokią tiesą. Kai kartais pavartau tos užrašus ir tikrai šoną pasižiūriu, galvoju, gerai, čia nais viską prirašau, bet čia tik man, žinai, suprantama. Taip, ir dažnai aš žinau, kad žmonės bijo rašyti dėl to, kad aš spėsiu tai perskaityti, bet iš tikrųjų pats rašymas dažniausiai tiek duoda, kad tu net tu gali niekada neperskaityti. Nereikia to, ką parašysi. Skaityti, čia skaityti tik tais, jeigu susišviečia kažką, esmė yra rašymas, nes visai kitaip, tu jautiesi kaip pasakęs tą dalyką, o žmogus pat labai įdomiai veikia mūsų tą fiziologiją. Tai, ką mes mastom galvoje, ir jeigu mes tą patį dalyką garsiai pasakom, tai yra visiškai skirtinga energija ir skirtingas suvokimas. Nes galvoje mes ten overthinkinam belie kiek dalykų, milijonai ten tų minčių per dieną. O pasakai tik tai, kas yra iš tikro esminį, koncentratą pasakai. Taip. Ir kai tu paleidi tą emociją, tai tu visai žiūrėk jau kitaip viskas ir tavo pasaulyje dėliojasi, naviguojasi. Tai va, tai tas journalimas tikrai atradimas nuostabus. Ir dar būna kažkas, bet kiek laiko trunka tas tavo ryto ritualas? Nu, aš sakau, čia idealiu atveju, nes dar knygą po to mėgstu skaityti. Okay. Bet čia savaitgaliais, kai turiu daug laiko ir nepamirštam, kad aš daug laiko leidžiu viena ir savaitgalius iš vis dažniausiai leidžiu viena ir tam skiriu, nes man tiesiog tai yra geriausias dalykas pasaulyje. Aš jaučiuosi po to, va, pasidarius visą tą ritualą, tai aš, literaliai,
nenugalima jaučiuosi, žinai. Super. O telefonas, kada pirmą kartą paimi telefoną? Nu, turiu omeny, kada žiūri į social media, ne. Ten galbūt. Tai vat, kai esu jau pasiryžus, taip, žinai, daryti, žodžiu, iki ryto rutinos pabaigos, kartais jis būna labai trumpa, pusę valandos, jeigu man ten, žinai. Taip. Bet dažniausiai, taip dažniausiai kas dieną darbo dienomis, tai aš per valandą maždaug susisuku, bet tai realiai būna strečas, kvepavimas ir meditacija. Ir okay. Biški paskaitau, bent 5 minutės paskaitau, nes man tiesiog to reikia tam, kad aš, žinai, su to mintim galėčiau pradėti dieną. Arba parašau biški kiek jaunas, bet šiaip vakare daugiausiai, dažniausiai rašau dabar, nes tiesiog laiko daugiau. Tai va, tai valanda per dieną, nu jau taip... vos neprivaloma, jau labai retų atveju kokį pusvalandį, kad iš vis nieko nedaryčiau, nu, praktiškai jau nebebūna. Sportas, kiek tau reikšmingas dalykas gyvenime? Reikšmingas, labai reikšmingas. Tik tas sportas irgi labai skirtingas būna. Ta prasme, kartais aš tiesiog noriu pasivaikščioti ir aš einu su kuo po Vilniaus senamestį vieną ratus su ausinėm ir audio knyga. Kartais aš noriu išbėgti pabėgioti, Bernardinus apibėgu, kartais aš varau teniso treniruotę, išsitaškau, kartais su treneriu tenais į mirties trauką, žinai, varau. Tai, o kartais tiesiog einu pasivaikščioti prie jūros, tiesiog vaikštau. O jau tik ką tau tai duoda? Nu, bet tas bendrai judėjimas ir toks aktyvus gyvenimo būdas. Jo, jisai, nu, pirmoji vieta vis tik tais fiziologija, jisai tikrai gerai reguliuoja, tai endorfinai, daug didesnis laimės pojūtis yra sportuojančio žmogaus ir savęs savo tonus, o savo kūno toks jutimas, toks kūnas veikas, žinai, tai ir tas siela ir tas protas toksai sveikas tada atrodo. Kitas dalykas, vis tik tai sportas dopamino boosteris labai geras, o dopaminas yra mūsų motivacijos ir veikimo pagrindinis hormonas ir aš kažkaip labai visą šitą hormoninę fiziologiją tikiu ir Tai darau sąmoningai, nėra, kad ten sportą dievinčiau, žinai. Yeah. Bet žinau, kad tai man suteikia šitų naudų, jos man yra privalomos, reikalingos, norint gyventi ir gyvendinti savo tikslus, tai dėl to aš sportuoju ir tai yra man kaip priemonė siekti savo tikslų. Okay. O jau tik, kad nu, taip kaip ir tokia atsparumą irgi, nežinau, vat, šiaip emociniam netgi atsparumui pažiūrėti, nes man tai labai jaučiasi, kad jeigu aš esu nepasportavęs, ne, arba kaip tik jeigu patiriu kažkokį didžiulį stresą, man sportas būna taip atpalaiduoja. Nu. Bet sakau, tikiu, kad žmonių tokie skirtingi gali būti pakankamai tie energetiniai savęs suvokimo tipai, tai man gal pats kūnas iš savęs nėra tas įrankis pasaulis, kuris nėra mano tvirtovė, tai pavadinkim. Mano tvirtovė, bet aš tą atsparumą įgyju per meditaciją ir per kvepavimo pratimus, žinai. Geras. Bet kai aš tą padarau sąžiningai, tai manęs ten išmušti iš vėžių negali praktiškai niekas ten. Ar tu esi produktyvi? Manau, kad 10 kartų produktyvesnė ir tai yra blogai, negu normalus žmonės, kurie gyvena normalius gyvenimus. Aš patologiškai turiu daug energijos, nežinau iš kur, tokia gimiau. Tikrai, mane elektrovieniukų vaikys tai vadina. Gerai, bet šiaip, jeigu reikėtų, nu, sakykim, 3 patarimus, tarkim, 3 produktyvumo padaryti, kas tai buvo, ką tu atradai, ar tai buvo toks natūralu tau, ar tai visgi kažkaip išmokti? Natūralu, kad aš turiu labai daug energijos, jo, tas natūralu. Kaip sustiguota energija panaudoti, nes produktyvumas, tai nebūtinai, energiją galima labai taip. Prastai išvaistyti, žinai, kitiem dalykam. Kartais produktyvumas yra nedaryti kažko. Taip. Pirmas pagrindinis patarimas iš time managementas. Nemokant gerai planuoti savo laiko ir kitų žmonių laiko, tai šakės. Nėra galimybės nei šiaip normaliai išgyventi visuomenį, nei jo labiau sukurti verslo ar kažkokios pridėtinės vertės. Laiko valdymas, tvarkingas, toksai, kur darbo dienos valandos yra sustiguotos valandomis susitikimai, su poilsio minutėmis. Tai susitikimas turi 15 minučių trukti, o ne 3 valandas, žinai. Kaip ir ryto laiką sau, viskas iki to laiko manęs nieks negali trukdyti, mano telefonė yra jungta Do Not Disturb funkcija, nieks man, sakau, net skambintų, net jeigu kas nors mirtų ir skambintų man, neprisiskambintų, bet nu, tada kažkada pagalvoju, oi, kaip blogai, o kas čia blogo, nu, jeigu mirė, nu, tai koks skirtumas po 2 valandų, sužinosiu ar po 12, jeigu miegojau, nes naktį įsijungiu iš vis skrydžio režimą, tai jau naktį manęs nėra su radarais. Tai va, vakaro laikas irgi, žinai, savo niekam užsibūkinusi su kalendoriu, kad esu nepasiekiama. Tada atostogų laikas yra labai labai svarbu iš anksto nusimatyti, poilsių laikas, sakykime. Ta prasme, realiai turi menedžinti, nes kai pradedi va, aktyviai kažkaip gyventi, nežinau, tą verslauti ar ką, visi iš visų pusių su visais reikalais lys prie tavęs. O dar be viso darbo yra ir asmeninis gyvenimas, yra ir šeima, tėvai, brolis, sesė, ar ne, draugai ir močiutė. Ir šiaip galų galę, tiesiog nosės krapštimo laikas, jis irgi reikalingas. Turi būti, taip. Nu, tai gerai.
Pirmas reikia. Time managementas. Ne. Kalendorius, geras kalendorius, patogiai valdomas ir time managementas. Antras, produktyvumo, ar ne? Taip. Fokusas, fokusuotis. Ugdyti savo savybę gerai fokusuotis ir tai nėra lengva šiuo metu dirbant šito topiko su savim. Tai yra atskiras mokslas, tai reiškia išsijungti visas įmanomas, turi planą kažkokį, turi darbą, kurį turi padaryti, ar ne, strateginį, strategiją, kaip turi padaryti kažkokį tais darbą. Ir jeigu tu nesifokusuosi ant to darbo, neskirsi tam laiko ir nesukursi tinkamos aplinkos, tu nebūsi produktyvus iš principo. Tu padarysi per ilgą laiką tą darbą, padarysi, visi mes viską padarom, kai ten reikia, arba paskutinę minutę, kai deadline'as prispaudžia. Bet aš jau stengiuosi kaip mažiau gyvenime turėti tų deadline'o dalykų, ir man tikrai gerai sekasi, aš jau netgi į priekį daug ką pasidarau dabar. Ir kas tai yra fokusavimasis? Tai yra, kad tu pasidarai tokią aplinką, kad tavęs niekas netrukdytų. Reiškia, arba išsijungi telefoną, arba at least Freedom Apps'ą pasileidi, arba išsijungi visus notifications. Tada reiškia, ten jo kalendoriaus tas laikas, kai niekas negali ten, neturi tavęs trukdyti, žinai, namų aplinka, patogus stalas, kompiuteris, jeigu tai yra kompiuterinis kažkoks tais darbas. Tai prasme, tu realiai susikūri aplinką ir pasakai savo, dabar ateinančias 2 valandas, aš sėdu prie šito darbo, ir tik prie šito darbo. Ir sėdi ir produktyviai dirbi. Ir tada tas sprinto momentai yra labai, vat, aš tai vadinu dar sprintu. Tai reiškia, tu atsisėdi ir labai smarkiai pavarai ir dar tada savo pasakai, vat, rewardas, pabaigsiu tą, tai tada galėsiu, vat, žiūrėti. Labai svarbus rewardai. Atomic Habits yra nereali knyga James Clear, vat, viena iš mano mėgstamiausių, jeigu būtų toks klausimas, nedyčia. Pakeitusi mano gyvenimą. Aš ją praeitis metus perskaičiau ir pritaikiau tos dalykus, patrimus, kaip ugdytis tos įpročius. Ta prasme, viskas gyvenime yra įpročiai. Tai va, tai jo turėti įprotį, kad jeigu prisėdi dirbti, tai ir prisėdi dirbti, o ne ten čiatini, ne nagus ten krapštaisi, čia kavos atsigeri, žinai, ne, tiesiog dabar atsisėdi ir dirbi. Tai va, produktyvumai tai labai labai padeda. Ir mes su Vytautu, su verslo partneriu kartais turim darbinę sesijas, kur mes susidarom dviese, žinai, kaip sakant, tyloj ramybėj nieks netrukdo ir mes sėdam ir sudėliojam metų strategiją per 5 valandas į priekį, žinai, ko nepadarom per visus metus, nes tiesiog nėra aplinkybių. Taip. Susikūrė aplinkybių. O kai tu dirbi, vat, paminėjai sprintus, ar ne, kokios trukmės tavo, vat, sprintai? Nes 5 valandos, nu, tai yra daug. Ir vienui prie sėdimų tikriausiai irgi neišeina to padaryti, vis tiek yra. Ten, tarkim, toj pačioj dienoj tu padarai sprintus, ten kai kas daro 15, 20, 25 minučių, vat, kaip, kokiais intervalais. Tu jauti kažkokia, ar tai yra, nu, toks, kaip išeina? Yra taip, vat vėlgi čia su mano tuo energetiniu savęs suvokimu susiję dalykai. Mano energija, jinai atsiranda iš niekur, nu kaip pasakyti, iš niekur, ir, bet jinai ir baigėsi taip kartais. Aš jaučiu, būna koks nors, nežinau, intensyvus, geras susirinkimas ar pokalbis ir dar jisai kaip ir vyksta, o aš jaučiu, kad tipo jau pas mane jau kažkas switchinasi. Tai žodžiu, yra tam tikri dalykai, kuriuos aš negaliu prognozuoti. Aš manau, kad tai yra iš aplinkos tiesiog kažkaip. Arba galbūt aš pasakiau, padariau savo dalykus, kuriuos turėjau pasąmoniai padaryti ir tipo skaitosi jau, kad žinai, mane čia jau nebereikia, o toliau ten turi testis kažkas. Tai va, tai pakankamai sunku iš tikro tai planuot, prognozuoti, bet nu, aš esu prisitaikau ir suprantu, kad taip reikia. Nu, tu sprintu, nu, nedarau, ta prasme, daug, aš savęs irgi nespaudžiu, aš neturiu tikslo gyvenime, kad kažką padaryti iki to momento tiksliai tiek, kiek reikia. Ne, paliekit daug vietos interpretacijom, bet esmė, kad karts nuo karto save privalai pasisodinti ir padaryti kažkokius dalykus, nes tik tais juos padarius, tada visi kiti dalykai galės pradės vykti, žinai. Nu, tai va, tai nereikia, manau, apsibrėžti žiauriai griežtais rėžiais, žinai, kad 5 valandos kasdieną fokuso, tai yra neįmanoma. Pradžiai pradėkit nuo 10-15 minučių susifokusavimą, žinai, po to gal tenais maksimum valandą ar 2 per dieną jau per akis, nes jeigu tai bus produktyvus laikas, tai nu, jūs 5 kartus daugiau padarysite negu kiti žmonės ir dėl to atsidursite arčiau savo tikslo 5 kartus greičiau. Jo, ir reikia nepamiršti tų rewardų atpildą, nes tai yra tikrai toks juokingas, bet viską keičiantis taip, dalykas. Psichologiškai. Jo, ir Rūta minėjo, aš taigi Atomic Habits, atominiai įpročiai yra lietuviškai išversta, šiaip audioteko jos nėra, bet audioteko yra įpročio galia audio knyga irgi, jeigu kam įdomu, tai irgi tikrai ten kalba apie tą patį visą įpročio ciklą ir kaip svarbu yra būtent tas atpildas ir aš irgi tą naudoju ir man tai labai labai pasiteisina. Tikslai, ar tu rašaisi tikslus? Jo, rašausi visą laiką ir dabar aš dar dirbau su koučere, kuri iš viso jinai sudarius tokią vision planner, tokią storumo knygą, kur yra 12 gyvenimo sferų žmogaus. Aha. Santykiai, finansai, savirealizacija, dvasingumas, fiziniai rodikliai, nu, žodžiu.
Ir kiekvieną tą temą mes tenai belia kaip kontempliuojam tikslai, smulkesni tikslai, stepsai, žinai, pasavaičiui ten vos nepamėnesi. Jo. 5 metai, taip. Mėno. Okay. Ir iš viso to, jo, po to gausias toks didelis letter of legacy, žinai, ką tu po savęs šiam pasauliu nori palikti, reikės tokį dar dalyką rašyti, labai laukiu, bet labai ir baisu, nes sako, kai žmonės rašo tą laišką, ta prasme, realiai verkia, todėl kad ta prasme, tu ant tiek supranti, kad rašai pačius svarbiausius savo gyvenimo dalykus, kokius tik tais aš vis gali suvokti tos smegenis, žinai. Nu tai va, bet jo, tikslų rašymas jis yra mano, aš labai esu šiaip toksai čiak žmogus, man tas labai patinka. Bet ne kasdien tai dar, ne? Tai yra toksai periodiškai padaromas. Vėlgi susijęs su mano, kaip sakau, ta energija, nes kartais aš jos turiu šitiem dalykam, o kartais neturiu ir išmokau savęs neforsuoti, nes anksčiau dar kaltindavau, o ne, šią savaitę tenais neužsirašiau tikslų kitai savaitė, žinai, kokia aš dabar negera. Nu ne, nu dabar iš vis man yra žiūri darbingas laikas, o už 2 savaičių aš išskrendu one way ticket į Ameriką darbiniais reikalais, bet iš tikro tai pabėgimo nuo viso pasaulio reikalais ir nežinau, nei kada grįšiu, nei iš vis kur po to skrysiu, toks visiškai random, bet all in varau ir žinau, kad tada šiek tiek atsipalaiduosiu, atsitrauksiu nuo darbų, nuo tų skambučių visų telefonų ir atsiras man tos energijos susirašyti tiems tikslams. Super. Nu, bet to vizualizuoji kasdien. Taip, tai irgi, kas iš esmės yra tokia. Overall tos tikslus, tai turiu ir jie jau nebesikeis niekada, žinai. Taip, irgi tiesa. Saviugda. Kas tau yra saviugda? Nu, bet kaip tu tai palaikai? Minėjau, kad kartais išėjini pasivaikščiai senamiestį audio knygą. Kas dar? Knygos, tau sakė, bent 5 minutės nori paskaityti. Aš per dieną skaitau 1 valandą, kartais 2 ir 3, jeigu atvirai. Knygos yra pats svarbiausias dalykas žmogaus saviugdai, vienareikšmiškai. Žmogus, kuris neskaito, nevertas gyventi, tik žiaurų pasakiau, jo, bet prasme, yra tiek daug nuostabios informacijos, kitų jau protingų žmonių aprašytos ir tu gali viską tą pasiimti savo, perskaityti, sužinoti ir integruoti savo gyvenimą. Kodėl to nedaryti, aš nesuvokiu. Tarp, man žemės guli krūva pinigų, o žmonės tipo dairosi ir ieško, kur tos pinigus užsidirbti galima. Nu, tai dažniausias atsakymas, kurį aš išgirstu, yra tai, kad tie, kas rašo knygas, rašo tik tam, kad užsidirbti pinigų. Bet man tai tiesa, iš pradžių man tas irgi atbaidydavo, bet dabar aš suprantu, kad nu, šiaip vien ta idėja, kad nu, įsivaizduok, tu esi autoris, tu turi tam tikrų draugų, kurie dirba toj pačiai srity. Tu parašai knygą apie tai, nu, tarkim, kaip būti verslininkui, tau vien kokia gėda būtų prieš tuos draugus, jeigu tu ten surašytum kažką, kas būtų tik tai tam, kad užsidirbti pinigus, bet nu, tai kaip ir man savaime suprantama jau yra dabar, kad tai, kas yra, tausiai, ką tu sudėdi į knygą, turiu menį, nu, kaip dalindamasi savo patirtimą, arba kad ir dabar, va, bet, pavyzdžiui, kalbam, ar ne, ir net nebijoju, kad bus skeptikų, kurie sakys, ai, nu, čia tik tai PR'as, žinai. Tai va, tai tikrai, aš tai irgi sutinku, kad knygos. Labai keistas motyvas, niekados apie tai nepagalvojau. Matyt, realiai nuo žmogaus sugėdimo lygio priklauso, žinai. Tai. Niekados literaliai apie tai nepagalvojau, nes kiek žinau, tai visų pirma, prašyti knygą yra žiauriai daug darbo ir labai sunku, ir tu ten sudėti visą savo širdį, tada turi atstovėti tą, kad tikrai bus daug heiterių, kurie sakys, ką čia priešūdą padarėjai. Aha. Tada, kas daug užsidirba iš knygų, yra visiškai vienetai, nes tai yra visiškai pro bono realiai reikalas. Nežinau, tai koks žmogus, koks kvailas turėtų būti sakydamas tokį motyvą, kad tikrai yra 100 000. Aš prisipažinsiu, buvau tikrai toks kvailas senokai, prieš 15 metų, nu, bet tikrai aš taip galvojau ir galvojau, nu, kokia nesąmonė, kas rašytų knygą, žinai, kaip uždirbti milijoną. Nu, tik nebent tam, kad uždirbti milijoną iš tos knygos. Nu, jo, toks, nebūčiau pamačius apie šitą motyvą, nes aš tai, ta prasme, nežinau, mano mačiutė mirė, būdama visiškai akla, paskutinius 10 gyvenimo metų. Ir aš jai daug skaitydavau, nes jinai dievino skaityti visą gyvenimą. Ir po to mes audio knygas atradom ir tai buvo jau labai seniai. Jinai mirė prieš kokius, dabar galvoju, 6 metus, o tai dar prieš tai kiek laiko buvo. Tai mes tenais iš aklųjų bibliotekos imdavom kompaktus ir ten su magnetola klausydavom tą audio knygų. Ir aš šiaip imdavau iš bibliotekos knygas ją ir skaitydavau. Ir jai va, didžiausia gyvenimo trauma buvo, ta prasme, tai, kad jinai apako ir kad nebegali skaityti. Ne dėl to, kad jinai namie nebesusitvarkydavo, ar tenais nebegalėdavo žmonių matyti ar kažką, tais, kad negalėjo skaityti. Ir aš tada irgi buvau šiek tiek jaunesnė ir nesupratau, kas čia tokio, o po to pati kažkaip pradėjau labai daug skaityti ir ta prasme, nu, čia super galia yra žmogus, čia yra galimybė gauti aš vis manau, kad svarbiausia yra gyvenime informacija. Mes visi esame vieni dėl kitų tam, kad perduotumėm kažkokią tais informaciją, belia kokią informaciją, tai čia nekalbu apie žinias.
mokytumėmės vieni iš kitų ir keistumėmės informaciją per energijos formą. Tai knygos tai yra tiesiog, net žmogaus nereikia, tu skaitai, jis kažkada buvo tas žmogus, nes jisai parašė, ir tu skaitai ir ten gauni nepaprastai daug žinių, ir tau belieka tik tas darbas su savimi atlikti, pasiimti tas žinias, integruoti jas arba ne. Mhm. Ir tipo, ir sakau, eina visi tenais ieško, nežinau, guru, mokytojų, koučerių ir galvoja, kad tie žmonės turi jiems kažką perduot. Nu, perskaitykit iš pradžių 10 gerų knygų, perskaitykit pokalbiai su Dievu, yra ta Conversations with God, nuostabi knyga. Gal suprasite kažką daugiau ir suprasite, kad nebereikia jums nei tenais eiti pas kitus prašyti patarimo, nes viskas tiesiog toj knygoje buvo parašyta. Nu tai va, tai aš labai skeptikėsiu šitoj vietoj, kas neskaito, tai neturiu apie ką šnekėti. Neturiu apie ką šnekėti. Geras. Aš esu sapio sexual, žinai šitą terminą. Mane traukia žmogaus intelektas, ne išvaizda, ne tenais kažkokie tais regalijos pasiekimai. Taip prasme, nėra įmanoma vyrui kažkokiam užkariauti mano širdį, jeigu jis nebus apsiskaitęs ir protingas. Geras, nebuvau girdėjęs apie šitą. Sapio sexual. Sapio sexual, geras. Gerai, aš šiaip noriu labai daug dar ką paklausti, bet jau matau, kad laikas visiškai, tikrai mes jau labai ilgai užsikalbėjom. Vieną galbūt paskutinį klausimą apie dėkingumą noriu paklausti. Ar tu kažkaip aktyviai praktikuoji dėkingumą ir nu šiaip, ar jauti, kad tai yra svarbu tavo gyvenime? Vat jo, šito nepaminėjau prie praktikų. Ta ilgai labai dariau iš tikrųjų. Nu, tos rutinos, jos keičiasi vis tiek per laiką, adaptuojasi, kažkaip naujas įtraukis, nes galbūt jau nebe tokias veiksmingas išimė. Tai anksčiau padėka buvo viena turbūt pagrindinių, jo, su kvepavimu, su meditacija ir dėkingumo dienoraštis arba šiaip galvojimas. Ir matyt, žinai, kaip matyt, įaugo į kraują tas poreikis, kad nebereikia to daryti sąmoningai, nes tai pasąmoningai vyksta. Pavyzdžiui, šiandien aš važiavau čianais pas tave po šito reiškės pasidažymo savo ir važiuoju ir galvoju, kaip gerai, kad aš šią sekundę turiu galimybę būti gyva, nes galiu važiuoti va dabar ir rašyti, žodžiu, įdomų kažkokį tais pokalbį. Tiesiog ačiū Dievė už galimybę būti gyvai, nes galbūt galėjo mane nutrenkti mašiną arba galėjau tenais, nežinau, numirti vakar. Mm. Tiesiog va, natūralus toksai, be jokios pastangos, daugelyje vietų gyvenime, ar netgi ir kaip blogai kartais kažkas pasiseka, nepasiseka, pavadinkim, pagalvoju, ačiū Dievui, kad taip įvyko, nes, va, pavyzdžiui, ten kažkaip prieš porą mėnesių skridau į Ameriką ir nepavyko man skristi, nes ten pati ten klaidų pridariau, žodžiu, bet esmė, kad susinervinau labai, kad, tipo, viskas, mano visi viešbučiai nuplaukė, 3 savaičių suplanuotas maratonas reikalų ir darbų, viskas nuplaukė, ir tada už kokią pusvalandžią, žinok, pagalvojau, ačiū Dievui, kad neįskridau. Nežinau, ką dabar su to darysiu, bet turėsiu va 3 savaitės kažką kito veikti gyvenime. Nu, neįskridau, tai neįskridau. Nu, tai ačiū, kad gal sustabdė nuo kažko. Tai tiesiog natūraliai jau tas dėkingumas, visa intencija turbūt gyvenime, kiekvieno žingsnio yra tiesiog ačiū, kad yra galimybė iš vis būti, žinai. Jo, aš atsimenu su dėkingumu, kažkaip pirmą kartą susidūriau pas Tony Robbinsą, Anthony Robbinsą mokymuose ir man tai buvo toks, nu, vos nedarydavau, kažinai per prievartą, nesuprasdamas, kas čia iš to. Bet tai tikrai tapo nuostabė tokia kasdienė praktika ir dabar, va, ta pati Brené Brown labai akcentuoja, kad iš esmės sako, va, iš viso kalbant apie ir pažeidžiamumą, sako, jeigu yra vienas dalykas, ką reikia žmonėm, nu, va, išnešti iš tų mokymų, iš visų jo, kad reikia visose situacijose tiesiog dėkingumą jausti ir tai daryti kaip aktyvę praktiką. Ne tai, kad tik tai, nu, tiesiog, nu, jo, esu dėkingas, ačiū, ar ten dar pasakyti, bet realiai pajausti visų kūnų tą dėkingumą. Ir tai yra, nu, kai tu darai tą kaip kasdienį kažkoje praktiką, tai tikrai, vat, kaip sakai, jauga. Nes man irgi tai, nu, jau po, nežinau, 7-8 metų tokių praktikų aš nebėra, kad aš tai daryčiau. Aišku, aš auginu sūnų, tai mes kiekvieną vakarą su juo būtinai prieš miegą turim kiekvienas padėkoti už 3 dalykus. Tai yra tokia praktika, bet aš pats jau to irgi rytais, ne kiekvieną rytą aš tą padarau, bet tiesiog tai yra kiekvienoje tokioje situacijoje tu atrandi už ką padėkoti ir tai yra tikrai. Dėkingumas, sako, iš visų jausmų yra aukščiausia vibracija, net už meilę aukštesnė. Tai ir tikrai aš irgi tuo tikiu, nes jo, meilė jinai tokia dar per daug platėjo. Dėkingumas, jisai, jeigu jis yra, tai yra viskas. Daugiau nieko nebereikia. Ja, ir visiškai pakeičia tavo emocinę tokią būseną. Tai ačiū tau labai, Rūta. Nu, didžiulis tikrai dėkingumas už tai, kad atėjai čia pasipasakot. Nu, nežinau, labai labai daug aš išgirdau už tavo laidoj.
Tai tikiuosi, kad ir pašnekovom tikrai bus, va, mūsų pašnekovom, sakau, žiūrovams, ką išneš iš viso to. Tai, Ačiū, labai, labai įdomiai pašnekėm, žinai. Atrodo, kad va, ateini pašneki ir į vienus vartus. Nu ne, taigi man tai yra kaifas pasidalinti visą šitą. Aš tada įprasminu save, kai aš dalinuosi, nes kas iš to, kad man laikau ten kažkokias tai savo emocijas ir tai vis tiek yra, man tai yra emocijos, ką aš kalbu, ar ne? Aš tiesiog pasakoju savo gyvenimo įvykius ir kaip man atrodo tas gyvenimas. Ir jeigu jie nėra paleidžiami į išorę, tai jie man irgi neturi jokios prasmės. Jie yra tušti, o kai jau atiduodi pasauliui, jie įgyja realią prasmę ir suteikia iš tikrųjų labai prasmingumą, didelį duoda galimybę dalintis. Tai ačiū tau, kad priėmėjai ir taip gražiai čia nes pasišnekėjom. Ačiū tau. Ačiū labai, kad išbuvai kartu su mumis iki pat pabaigos. Tikiuosi, kad pokalbis buvo įdomus ir naudingas. Įdomu būtų sužinoti, kas tau paliko įspūdį. Galbūt kažką nusprendė pradėti taikyti ir savo gyvenime. Susirašykim komentaruose. Beje, jeigu ir tu svajoji kada nors pradėti iš naujo savo karjerą, galbūt pradėti kažką savo, kviečiu apsilankyti www.išnaujo.lt ir užsiregistruoti į webinarą Karjera 2.0, kur pasikalbėsim apie tai, kokie įgūdžiai būtini pradedant savo individualią veiklą ar smulkų verslą, kaip juos įgyti net ir visiškai neturintam laiko, kas bandys mus sulaikyti nuo to ir kaip nuo to apsisaugoti. Ačiū dar kartą, kad žiūrėjai ar klausėjai mūsų. Iki.